Sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis. Šį šeštadienį sveikiname su jumis kiek netradiciškai. Pirmoji tiesioginė įvarčio transliacija ir tuo pačiu kviečiame jūs uždavinėti klausimus. Juos matysime ir taip pat galėsime kartu su Žydrūnu ir Tautvydu aptarti. Daug futbolo, be abejo, viską pradėsime nuo Lietuvos rinktinės. Po to kalbėsime ir apie jaunimo rinktinės pasirodymą ir be abejo įvairius įdomybės iš viso pasaulio. Na ir tradiciškai, be abejo, taip pat laidos jau į pabaigą. Bus ir klausimai, kurie buvo savaitės eigoje atsiųsti, taip pat raudona kortelė, top žvaigždė, tai viskas kaip ir tradiciškai, tiesiog turite šį kartą dar galimybę ir uždavinėti klausimus gyvai, tiesiog ir šį šeštadienio rytą štai taip sveikiname su jumis, o mūsų laidą pristato Pro Erecta, skirtas palaikyti vyriškumui ir sugrįžti į pergalių kelią, tai šiuo metu sakyčiau, kad Lietuvoje nemažai kam reikalingas ir futbolo pasaulyje, galima ir taip pajokauti, bet na tikrai, geras produktas, tai pasidomėkite ir manau, kad padės ir jums, jeigu reikia. Na, o mes... Nemažai sporto šakų norėtų sugrįžti per grupelę dabar Lietuvoje, olimpinės, ypač po vakar. Net ir olimpinės sporto šakas, žinai, patai nedaug tų olimpiečių siunčiam visur ir taip toliau, tai tikrai tos pergalių kelias yra svarbu kiekvienam, bet pradėkime nuo Lietuvos rinktinės, nuo pagrindinės mūsų komandos. Paskutinė vieta grupėje, 8 jų rungtynės sužaistos, 7 pralaimėjimai, viena pergalė prieš Bulgarijos rinktinę. Na ir iš esmės dar kitos komandos žais dar tuos mačius, dar po vieną mačą lieka, bet jau Lietuvos rinktinė neturi galimybių niekur pakilti. 8 taškai dabar yra Bulgarijos ir Šiaurės Airijos sąskaitoje, na, o grupės lyderiai turi po 15 taškų ir iš tikro dar įdomi situacija aptarsime ir grupėje. Bet pradėkime nuo tų rungtynių, kurios įvyko vakar, vėlai vakare. Kokios mintys pirmas Tautvydai, na, kaip visą laiką turbūt džiugesio nedaug po Lietuvos rinktinės pirmos mintys, mačių. Aš pradėčiau šiek tiek iš toliau, pirmos mintys buvo tikrai tokios džiugios ir sugrįžau tikrai mintimis į istoriją, kaip pirmos pačios oficialios rungtynės vyko Šiaurės Airijoje, Belfaste, kai Lietuvos rinktinė atkurta po tiek dešimtmečių pertraukos vėl žaidė, prisiminkim, buvo pirmos oficialios draugiškos Austrijoje, tada 0-4 pralaimėjo, nors susirinko visi geriausi, o tada į Belfastą, na, dabar jaunimas, manau, kad neįsivaizduoja, kaip vyko organizavimas tos kelionės. Amžinatilsį Valdemaras Martinkienas iš Kyvo Dinamo su automobiliu važiavo, buvo daromi pasai. Paskutinę naktį ten gerai, kad ten Dirmeikis ir visi kiti turėjo prieimimo prie VRM sistemos darbuotojų, kurie atsakingi buvo štai. Tai ten viskas paskutinę naktį buvo daroma ir tikrai susirinko ta rinktinė. Pradžioje du greitį įvarčiai lietuvių vartus ir atrodė, kad na, bus dar vienas sutriuškinimas, bet atsitiesė du puikus įvarčiai, Arvinas Narbekovas, po to Robertas Friedrichas ir 2-2. Tai labai geri tokie prisiminimai, kad vėl buvo vytis matomas, vėl buvo Lietuvos himnas skambėjo ir kažko panašaus tikėjausi. Ir čia galvojau, kad tikrai na, gali pakovoti su Šiaurės Airijais. Tą matėme Vilniuje, kad na, jeigu ne tas 11 metrų baudinys, tikrai galėjo kitaip pasisukti rungtynės. Na ir čia kova buvo, tikrai negali sakyti, kad jos nebuvo. Tikrai visi žaidėjai stengiasi, kaip ir visada jie stengiasi, bet be to neužteko bent jau lygių ištempti su Šiaurės Airija, kas būtų labai gerai taip užbaigti na, su tašku bent jau tą atrankos ciklą, kuris buvo na, tikrai labai blogas. Aš tai sakyčiau, kad nors pirmas mačas LFF stadione susiklostė ir prasčiau, ten rezultatas 1-4, bet man tos rungtynės iš Lietuvos rinktinės perspektyvų tai bent jau paliko geresnį įspūdį, nes šiame mače tai aš kažkaip, nors rezultatas 0-1, bet aš šansų iškovoti taškus mačiau mažiau negu Vilniuje. Būtent, ir Tautvydas paminėjo, kad tose rungtynėse pelnėjai 11 metrų įvartį 2-2 ir ten toks jutimas. Lūžis vyko taip, įvyktų lūžis yra pakankamai laiko, galima ir laimėti tas rungtynės, nes jau tarsi įsivažiavime. Čia to nemačiau.
Čia to nematėme, ar 0-1 galėjo, ar 0-2, 0-3, ten Šetkus tikrai keletą patraukė mirtinų smūgių, taip kad iš žaidimo kokybės prasme šitos rungtynės netgi prastesnės. Ir atrodo 0-1 tarsi galima ploti už žaidimą, už kovą taip, už kovą kaip visada, už žaidimą vis tik labiau paplošiu tose rungtynėse, kada pralaimėjome 1-4. Tarsi, na, toks nesulyginami dalykai pagal šies lentėje matomus skaičius, tačiau visumoje žaidimo prasme mes ten stengiamės kurti geriau, stengiamės kurti daugiau. Čia viskas stodavo praktiškai savo aikštės pusėje, nesugebėdavom sklandžiai perėti aikštės vidurio žymais perdavimais. Nu, tie ilgi perdavimai su Šiaurės Airės. Žinot, kas baisiausia, kad mes džiaugiamės, kad mažai gavom. Mažai gavom. Jau kiek kokie 5, 6, 7 metai, kai mes kalbam, jeigu mažas skirtumas, mažai praleidom. Gerai, čia visai gerai sužaidėm, visai gerai sužaidėm. Ne, protokole lieka tik skaičiai, 0 taškų ir viskas. Reikia kovoti dėl taško, dėl 3 taškų. O mes, na, dėja taip yra, kad jau dabar džiaugiamės, jeigu mažai praleidom. Bet man dar kas krito į akis, kad atkarpomis iš tikro, man atrodo, kad per daug tiesiog pagarbos buvo atiduota tai Šiaurės Airijos komandai, tai nėra tikrai kažkoks Europos grandas ir mes matėme, kaip ir Vilniuje žaidėm su ta komanda, tikrai, kad lietuviai perindavo atkarpomis, tą iniciatyvą valdydavo kamuolį, o čia buvo toks pirmajam kelnyje apskritai, ten vienu metu ten tie procentai 70-30, tai atrodo, kad čia Lietuvos rinktinė atvažiavo, nežinau, į Madridą su Ispanai žaist, ar ten, ar į Londoną su Anglais, nes man atrodo, na, tokie viskas jiems taip lengvai, taip atiduotas tas aikštės vidurys, žaiskit, o mes čia lauksim tuo antrojų numerių. Tai aš nežinau, ar visiškai teisinga čia taktika buvo tuo pasirinkta, nes antram kelnykai lietuviai paspausdavo varžovus, tai na, netrodė, kad tai yra komanda, kuri labai ten gerai valdytų kamuolį, labai jau ramiai ten, kaip koks Manchester City's aplink savo baudos aikštelę suktų gynėjai tą kamuoliuką, bet atrodė, kad kaip tik irgi komanda, kuri ir muša kamuolį į priekį, ir daro taktinės klaidas, ir techniškai klysta, tik tai tiek, kad ir tas lietuvių spaudimas toks atrodė kartais, kad jisai nelabai paruoštas, toks labai pavienis, bet net ir to dažnai užtekdavo Lietuvos rinktinį perimti kamuolį. A, galbūt kaip pavūgo, pamatė Džon Evansas pasijungė, Stuartas Zalasas yra na, tie ryškų žaidėjai, kurie indulėjai gali daug ką išspręsti tam tikrose aikštės vietose, bet būtent tos drąsos galbūt stigo, kalbant apie ir palyginus Italiją ir Šveicariją. Tai yra aikštės vidurė visiškai kita kokybė, kalba apie Šiaurės Airių galimybės kontroliuoti kamuolį. Ir tikrai mes fiziškai galime bėgti tas 90 minučių, tiek kai kartais kolegos užmesdavo, kad sunku ten trečią dieną atlaikyti tuos krūvius, tikrai gali atlaikyti. Ten matome ir bėgom ir vakar, bet tas vienas yra bėgti, kada ir kur. Į kokią vietą. Taip, kad čia tikrai yra tas klausimas, kaip mum ar buvo verta panaudoti tą išties viduryje tokį presingą, labiau kompaktišką žaidimą, galų galėti jis geltonos kortelės ribos žaist kiekvienoje situacijoje, kabinkis į kiekvieną kamuolį, bet to agresyvumo šiek tiek trūko, žaidžiant be kamuolio. O su kamuoliu, na, tos problemos jau seniai aiškus. Valdo Ivanausko geras komentaras buvo po rungtynių ir jisai sako, kad truputį gaila, pacituosiu Valdo Ivanauską, kad truputį gaila, manau, kad buvo du skirtingi kelniai ir truputį nesupratau, kodėl pirmame kelnyje turėjome kažkokią baimę padaryti klaidą. Viskas buvo suprantama, žinojome, kad Šiaurės Airija spaus, kad jiems reikalingas ankstyvas įvartis ir pirmas kelnys buvo ne mūsų, nepažinau savo komandos. Bet kas labiausiai patiko reakcija po pirmo kelnio, jisai sako, kad na, sureagavo, kad jisai pasakė rūbinėje keletą žodžių ir komanda suprato, ko reikia ir sako, na, sureagavo tikrai gerai ir esu už tai dėkingas. Tai iš tikrųjų pirmas kelnys tai buvo tragiškas ir na, vėlgi atsukim atgal, tai jeigu ne Šetkaus patikimas žaidimas, jeigu ne geras traktavimas teisėjas, kai užfiksavo nuošalę, kur buvo įmuštas įvartis, nes galėjo ir taip ten pasisukti toks momentas, ginčytinas, aišku, mums gerai, kad jo neįskaitė to įvarčio, tai vėlgi galėjo per pirmą kelnį viskas įsispręs, nes pirmas kelnys tikrai žaidimas buvo labai prastas. Bet tas momentas, aš sakyčiau, kad iš mano nuomonė, kad net ir ne, kadangi lietuviai žaidė, tai be abejo atrodo subjektyvu, ar ne, bet mano nuomonė vis tiek, vartininkas kitaip įsitiesia, kai tu žinai, kad tau smūgis yra tiesiog eina jau tiksliai smūgis, tai tu jau susikoncentruoji į kamuolį ir tu išsitiesi pilnai. O kai ta prieš tave dar yra kažkoks žaidėjas, kur tu dar galvoji, ar jisai darys lietimą ar ne, tai tas tavo šuolis vis tiek na, nėra toks orientuotas į kamuolį, o labiau, sakykime, dar dengiant plotą ir galvojant, kas dar gali įvykti, tai man atrodo, kad normali čia ta nuošalė. Aš irgi taip, tikrai išpradė. Gerai sutraktavo, nes na, kaip ir tu sakai, na, stovi dar žmogus, tu vis tiek šiek tiek matai ir jį, ir į tą kamuolį susikoncentruoji, nes nežinai, ką jisai darys. Nors tas smūgis tai buvo geras į patį kampą ir ten būtų sunkiai traukiamas, bet laimė viskas baigėsi taip, kaip baigėsi. Man dar tik tai kas, pavyzdžiui, krenta į akis ir dažnai ypatingai žaidžiant su to ukanotojo Albiono komandomis, kad tos komandos, net ir kai kurie žaidėjai, tarkim, žaidžia tenais net ne championship'e, žaidžia trečioje Anglijos lygoje, bet tas tempas, kurį demonstruoja tas ritmas ir kartais atrodo gal techniškai, jie nėra kažkokie tai labai įspūdingi žaidėjai, bet jie turi tą tempą, turi tą tokią agresiją didžiulę
Ir tas dažnai net, pavyzdžiui, žiūrint kartais net ir kai Europoje žaidi su komandomis, kurios atvažiuoja, kad ir Žalgiris žaidė, ar ne, su Šiaurės Airijos irgi ekipa, tai atrodė, kad tikrai matosi pagal visus parametrus, šiaip Žalgiris atrodo geresnė komanda, bet kai jie pradeda žaisti, įsivelia į tą tokį žaidimą, duoda į tą kaulą vadinamą, tada nėra taip ir lengva prieš jo žaisti. Mūsų meistriškumas dar tokio lygio, kad mes negalime žaisti futbolo ramiai, būdami aikštėje. Kai kalbėjai apie tuos divizionus, Premier League, Championshipas ar dar žemesni divizionai, ten iš tikrųjų taip ir yra. Kuo aukštesnio meistriškumo žaidėjai, jie, na ne tai, kad mažiau bėga, jie nebėga kur nereikia. Jie geriau naina žingsnių ten laiku ir į vietą, gauna kamuolį, atsidengia, atlieka perdavimą ir iš tikrųjų to tokio tarsi tempo mes nematome, nes gyvai tenka stebėti ir buvau ir stebėjau Premier lygos ir Championshipo rungtynės vieną po kitų, tai yra vien šeštadienį kaip pavyzdys Championshipas, sekmadienį Premier lyga. Akivaizdus totalus skirtumas. Dėl judėjimo. Tarsi kilometražą paimk, nubėga, tie netgi daugiau, bet žaidimo kokybės prasme, na, nėra ką lyginti. Ir po to klausimas ir yra, kodėl vienas per savaitę gauna 200 tūkstančių rungtyniaudamas, kaip pavyzdys, Tottenham'e, o Brentford'e gaudavo 20 tūkstančių, nes tuo metu žiūrėjau Fulham'ą dar su Valdu Dambrausku, kaip tik buvome praktikoje tuose kursuose. Ir krašto tos pozicijos gauna 20 tūkstančių į savaitę. Tai yra koks skirtumas. Tarsi aikštėje nesimato to pagal visus rodiklius, bet pakanka vieno subtilaus epizodo ir supranti, kodėl tas gauna tiek, o kitas tiek. Tai čia... 20 tūkstančių atrodo labai mažai. Mes lietuviams darom laidą, žinai, lietuviams. Per savaitę. Kalbant apie mūsų žiūrovus, tai jie užduoda klausimus ir kviečiame ir toliau juos uždavinėti gausiau, jeigu tik tai turite. Dovydas klausė, kuris iš Lietuvos rinktinės futbolininkų vakar jums paliko geriausią įspūdį rinktinėse, tai išrinkit savo favoritą. Aišku, Šetkus. iš tikrųjų turbūt čia lengvas atsakymas, nes... Gerai, galim perfrazuoti, kad iš aikštės. Iš aikštės žaidėjų, va, tarkim, taip. Galbūt Justas Lasickas, sakyčiau. Na, tikrai dar būtų įmušęs. Dar būtų įmušęs, taip, vėlgi mūsų tau progų neišnaudos. Mes taip tu mažai progų sukūrėm, iš tikrųjų, na, reikia kiekvieną pusprogę išnaudoti, nepasiskai, aišku, vartininkas susėmė labai gerą poziciją, bet, na, dabar visi protingi patart, reikėjo gal į artimą kampą geriau mušti, nes artimas kampas buvo šiek tiek laisvesnis, bet, na, kojom ištraukė vartininkas kamulį ir tikrai pas mūsų realizacija labai blogai, per visą atrankos ciklą įmušti vos 4 įvarčiai, tai, na, esam tarp tų komandų, kur mažiausiai mušė, mažiau mušė už mus tik tai 4 komandos, Gibraltaras, San Marinas, Lichtensteinas, šie tokie grandai jau ir dar Kipras gerai tak patenka kolektyvą, kur mažiau mušė ir tikrai 4 įvarčiai, na tai jeigu atmetus rungtynės su Bulgarais, kur buvo įmušti 3 įvarčiai, tai vaizdelis būtų tikrai tragiškas, na ir manau, kad tos jau galim ir pereiti gal apie visą ciklo apžvalgą, kad tikrai na, jeigu ne tos rungtynės su Bulgarais, puiki pergalė, tokia tikrai užtikrinta pergalė ir rezultatas toks užtikrintas 3-1, tai būtų tikrai, na, man atrodo, pats prasčiausias atrankos ciklas per visą istoriją būtų buvęs. Šiaip blankokas tikrai tas ciklas buvo, be abejo, treneriui irgi nebuvo lengva, jeigu tai pripažinti reikia į vidurį ciklo ateini, dar ta liga buvo, ar ne, irgi buvo šiek tiek iškritęs, tai tą viską sureguliuoti nebuvo tikrai lengva ir ta pati grupė, na, mes dažnai kalbame, kad kai yra 5 komandos grupėje, tu jau atsiduri tą 5-ąją komandą ir tas iš karto automatiškai irgi, sakykim, taip, na, neduoda tau kažkokio dar varžovo, ten Gibraltaro, Maltos, Marino Andoros, su kuriais, na, tikrai vis tiek, ne tai, kad galima žaisti, bet prieš juos netgi tu turi imti pergalės arba bent jau, na, imti taškus ir tau tas vėl kažkur, tai tu pralaimi vienas rungtynės prieš kažkokį tai, ar ne, grupės favoritą, tada tau kitos rungtynės yra su kažkokia tai silpnesnė komanda, jeigu tu laimi, tu automatiškai užsikrauni kažkiek tai tuos tokius elementus, baterijas, ar ne, kad tu gali jau kitą mačą galbūt šiek tiek aukščiau savo galimybių sužaisti su panašiu priešininku. Na, prieš visą ciklą. Kiek galvojate, kokią vietą užimsime ir kiek taškų surinksime? Man atrodo, kažkada gal ir kalbėjome. Kalbėjome apie tai ir sąjungą. Bet ar kas nors tikėjo, kad mes aplenksim Bulgarus? Prieš ne. Šiaurės Airius, na gerai, galbūt galim čia laimėti, ten išvykoje netyčia kokį tašką užkabinti, daugiau viskas. Tai iš esmės 3-4 taškai, dabar 3. Na, aš panašiai ir galvoju, kad netgi 3 taškai, tai gali būti, kad kokios 3 lygiosios, pavyzdžiui, ten su Bulgarais, 2 kartus su Šiaurės Airiais, aš kažkaip net į tą grupę žiūrėdamas net nelabai įsivaizdavau, kad mes pergalį iškovosim. Aš labiau galvoju, kad kokios 3 lygiosios. Kiek aš atsimenu, galiu ir klys, kad kalbėjom, kad na, Bulgaros arba Šiaurės Airius namuose galim pagauti. Na, ir dar svečiuose, jeigu gerai sutaptų viskas, kad lygiasias. Na, tai matom ir Bulgarijoje, ir Šiaurės Airijoje 0-1, atrodo, kad netoli ta pergalė, ne pergalė,
tas taškas buvo, bet taip, tikrai gal nėra toks pagal progas ir blogas ciklas, kolegos. Na, blogas. Planavom 4 taškus maksimum, bet gal praleistų įvarčių 19 įvarčių praleistų, tai irgi na rodiklis nepuošintis, na, daugiau komandų yra, kurios praleido daugiau įvarčių negu Lietuva, vėlgi tie patys grandai kaip Gibraltaras, Farerai, Malta, Moldova, Andora, San Marinas, Liechtensteinas, tai tikrai mažai mušėm, daug praleidom ir na, sakau, viską gelbsti tos rungtynės su bulgarais, ta pergalė, kur na, o kitaip tai būtų, man atrodo, už galvų visi susiėmė ir gal tada galėtų ir futbolo federacijos vadovai pagalvoti apie atsistatydinimą. Aš dar sakyčiau, kad ne tiek tie taškai, ten įvarčiai, dar kažkas pats žaidimas, pati idėja, na, tiek dabar vat, su tais pačiais Šiaurės Airijos paskutinis rungtynės. Sakau, nu, man tai nepatinka, kai tu žaidi su tokia komanda ir tu atrodo, kad tu žaidi su Europos grandais kažkokiais. Su tais pačiais bulgarais išvykoje atsiminkim irgi, ar ne, 1-0 pralaimėta, atrodo, ten kalbam, kad apmaudus įvartis po standartinės situacijos, na, bet ten bet reikia būti teisingim. Taip, ten daug progų vėl gelbėjo Ernestas Šetkus daug momentų. Tas pats su Šiaurės Airija, taip, okei, okay, tas momentas nepagautas, tas toksai rungtynėse, bet vėlgi po to tu praleidi dar 2 kartus ir tas rezultatas toks 1-4, vėl žaidžiant su Šiaurės Airis, na jisai vėl nepošė su tais pačiais šveicarais, atrodo, kad pusvalandį žaidi neblogai, kaip ir na, bet paskui jau vėl pralaimi taip, kad jau, kaip sakant, be jokių variantų, na tai žiūrint į viską, sakyčiau, kad trūko galbūt tokios pačios šiek tiek idėjos ir kažkiek galbūt bandymo pasipriešinti didesnio tiesiog, ne tai, kad tais taškais, o tiesiog pačių žaidimų ir pačios idėjos. Ir aš net nežinau, ar jūs įsivaizduojat, kad Valdas Ivanauskas gali toliau tęsti darbus, paimant visą šį ciklą. Jisai 6 rungtynėse vadovavo komandai, 5 pralaimėjimai ir 1 ta pergalė prieš bulgarus. Na, aš manau, kad kaip ir kalbėjom anksčiau laidose, kad jeigu laimės prieš Šiaurės Airiją, tai gali juos aplenkti ir užimti prieš paskutinę vietą, kokią ir kėlė futbolo federacija tokį tikslą būtent rinktiniai. Neteko Valdas Urbonas posto po to, kai nebuvo iškovota Baltijos turė, nes irgi vienas iš tokių tikslų buvo. Ir čia tai tikrai būtų tada išgelbėję Ivanauską. Kaip dabar bus? Tikrai labai sunku, reikia čia, na, aišku, ne mums spręs, bet mes galim dabar tik tai paspėliot. Iš vienos pusės žiūrint, na, kai jisai Valdas Ivanauskas atėjo į rinktinę, įnešė daug tokios destrukcijos, daug matom ir Modesto Vorobjovo interviu 15 min portalui, koks buvo, kad, na, tenais tikrai labai blogi dalykai dedasi toj rinktinėje ir ten jisai rėkdavo ant visų ir, na, nesiskaitė nei su žaidėjais, nei su nieko, tik su savo asistentais vokiškai kalbėdavo ir, na tikrai, net ir, kiek žinau, ir federacijos vadovai buvo, aš galvų susijėmę nuo jo tokio nuo darbo stilius, pavadinkim. Nes, pažiūrėkime, Ivanauskas klubuose jis niekur ilgai neusibūdavo, matyt, irgi nebereikalo jis būdavo atleidžiamas iš tų klubų. Tai panašiai rinktiniai buvo, dabar kažkaip apsistovėjo, tas, na, galbūt nusigludino tiek kampai, tiek pačioje rinktinėje, tiek su federacija. Ir matom, kad jis, na, tokį jau žingsnį žengė, dar netgi, pavadinkim, taip liaudiškai susikapojo su sporto žurnalistais. Ir dabar jau prieš rungtynes Vilniuje, kai vyko treniruoti, atsiprašė sporto žurnalistų, sako, gerbė tą darbą, bet atsiprašė tik už paskutinę spaudos konferenciją, o prisiminkim, dar buvo spaudos konferencija ir prieš rungtynes Bulgariją, kur kolega Kęstas Rimkus klausinėjo tokių tikrai dalykiškų gerų klausimų. O čia gal bendras tas toks atsiprašymas buvo, gal čia nereikia jau labai vertinti, kad už paskutinę atsiprašė, už prieš paskutinę neatsiprašė, tai sakai tekstą, gal sakai tekstą pamiršo. Man tai klausimas tik tai yra, taip, tai yra tikrai geras žingsnis, treneris. Taip, bet daugiau, tai tavęs atsiprašė, tai vis tiek, tai čia karo kirvį reikia užkasti. Tai sakau, tikrai, žinant Ivanausko charakterį, tikrai turėjo peržengti vyras per save, kad na, kad tokį žingsnį dėt, tai tikrai, na, kaip jisai sakė, pacituosiu, respektas treneriui ir mes tikrai gerbiam tokį žingsnį, tik tai klausimas, ar jis pats tą sugalvojo, ar jam kažkas patarė. Na, čia jau nesvarbu, net jeigu patarė, bet vis tiek. Nes jeigu patarė, tai reiškia ruošiamas naujas kontraktas. Na, gali būti Valdo Ivanausko. Čia įdomi, tu kapstai jau. Žinant vykdomojo komiteto narių draugystę su Valdo, tai visko gali būti. Užglaistį konfliktą, žurnalistai rašys, nekalbės blogai ir tada lieki dėsim tą parašiuką. Aš tikrai dabar negaliu vienareišmiškai sakyti, ar gerai būtų, kad Ivanauskas liktų poste, ar ne taip, to žaidimo nėra, aš pasikeitimų kažkokių tikrai nematau aikštėje, kas buvo prie Valdo Urbono, ar čia dabar skirtumo, na, gal kažkiek skirtumo yra, ten pora jaunų žaidėjų įnešė, nors žaidėjo ten iš vis jaunintą rinktinę, ar vos ne, o 19 visų žaidėjus leist, konfliktų už aikštės ribų daug, tiek pačioje rinktinėje, tiek ir su ta pačia žiniaslaida, ir dabar, na,
nežinau, ar yra geresnių pretendentų į tą postą, ar lietuvio reikia, ar usiniečio reikia. Su tais usiniečiais mes irgi, žinot, turėjom visokių patirčių. Buvo Jose Koseiro, kuris tikrai buvo rezultatai, nors Algimantas Liubinskas sako, kad čia jo buvo paruošta rinktinė, Koseiro atėjo tik angatavo produkto. O prisiminkim Čiabą Laslo, tai ten žaidėjai būdavo per treniruotės už galvos susijėmę, sako, atsinstovi Karčiamarskas ir sako, nežinau, ką mes čia darom, sako, o tai šut, ran, šut, ran, ir visą treniruotę, ran, šut. Ir jisai kalbėdavo, tai ten spaudos tempo norėjai nešti. Pirma, atsinu spaudos konferencija buvo valanda 45 minutės. Tai vat kalbėti jisai kalbėjo, bet su treniravimu buvo problemų. Ir mes savo žiūrovų paklausėm, ar norėtų jie, kad Ivanauskas liktų rinktinės poste, tai atsakymai yra tokie, balsavo daugiau nei 1500 žiūrovų ir 39% sako, kad turėtų likti, 61% kad ne, Žydrūnai, tavo nuomonė. Vėlgi, šiek tiek iš kitos pusės pažiūrėkime. Kalbame apie lietuvius, trenerius, galimus pakeisti Valdą Ivanauską. Ką turime? Žalgirio treneris lietuvis? Ne. Sūduvos? Ne. Na, taip lenkime pirštus, matome Roką Garastą, Kauno Žalgiris, Andrius Kirla, Kauno Rino Hegelman komandos treneris. Nežinau, dar Tomas Ražinauskas dar yra kaip asistentas dabar. Ir taip, gali treniruoti, tik klausimas, ar mano kolegos yra jau subrendę stoti, vadovauti ir įnešti savo įbraižą. Manau, kad dar šiek tiek per anksti mano minėtiems trims treneriams, iš karto stoti ir ten tempti komandą kažkur į viršų, aišku, įmanoma, galbūt ir reiktų drąsiai liktis ir pasirinkti jaunesnį strategą su šiek tiek kitų požiūrių, galbūt apskritai į futbolą, į procesą, į bendravimą su žaidėjais, su žiniasklaida, ar su apskritai, kitų, kaip sakau, gyvenimo tokiu požiūrį, ne į tą futbolą. Ar užsienietis? Užsieniečius minėjai, pataikyti įmanoma vieną kitą, aišku, vėl pinigai, vėl finansai, kaip kas šių federacija dėlioja. Taip, kad Urbonas buvo, Aurelius Karbalius jau kažkiek gal nuo to tiesioginio treniravimo nutolęs, ten labiau užsiima kaip tokio sporto direktorius, ne pozicija. Valdas Dambrauskas turi klubą, tikrai, kas treniruoja klubus, rimtus užsienyje, ne mes, ne grįš ir nekiš galvos po giljotiną. Taip, kad, pasvarstykime, ar daug yra opcijų. Ta giljotina, tai tikrai tokia, visiška giljotina, pažiūrėkim dabar per visą istoriją, kas treniravo Lietuvos rinktinę, kaip toliau klostėsi karjeros, tai dar iš sovietinio to laiko likęs, kur bronzą laimėjo SSR čempionate Zelkevičius, jis po to dar po Rusiją kažkiek pavažinėjo po klubus, Liubinskas treniravo, po to na Ukrainoje dirbo ir Kazakstane, jeigu atsimenu tiksliai, toliau Pankratievas po rinktinės baigė karjerą, Raimis Žutautas po rinktinės baigė trenerio karjerą, Edgaras Jankauskas irgi, tikėsimės dar nebaigė dar kažkur jisai treniruos ir pratestą trenerio darbą. Valdas Urbonas irgi dabar didelis klaustukas, kur jisai susiras darbą ir taip toliau. Tai Valdas Ivanauskas irgi be darbo buvo, tai gavo U19 rinktinę, dabar į nacionalinę metėse. Tai, tikrai, aš įsitikinęs 99% patreniravus Lietuvos rinktinę, po to tau labai sunku susiras klubą. Aš tai dar galvoju, kad pavyzdžiui ir tas finansinis aspektas, ar ne, dabar paskaičiuokim maždaug taip, kad krepšinio federacija turi apie 3 milijonus biudžetą, ar ne, ir ten moka apie 100 tūkstančių eurų moka treneriui, ar ne? Tai reiškia apie 3% nuo metinio biudžeto. Tai jeigu mes skaičiuojam tokia pačia, tarkim, proporcija, tai mes gaunam apie 300 tūkstančių eurų, ar ne 350 tūkstančių eurų per metus rinktinės treneriui. Tai nėra blogi pinigai iš tikro, jeigu kalbėtumėm apie rinktinių konkrečiai futbolą. Taip, ten grandai gauna ten daugiau, bet vis tiek rinktinių futbole tie pinigai nėra tokie, kad ten jau ten daugelis gautų kosminius pinigus. Ir aš sakyčiau, kad tarkim, už 300, už 400 tūkstančių, man atrodo, kažkokį tai užsienio strategą, kuris jau turėtų neblogą rezumę, kuris galbūt irgi galėtų dirbti ne vien tik tai kaip treneris, bet kaip ir, pavyzdžiui, daugelį Afrikos šarių, ar ne, būdavo dažnai, kad atvažiuodavo iš Prancūzijos, ten treneriai, kurie dirbdavo su visais procesais, dar aplinkui rinktinę statydavo tą visą futbolo piramidę ir padėdavo. Tai vat dar atsiveždavo galbūt vieną ar kitą žmogų, kur irgi, sakykim, padėti ir asistentą, kurie irgi tą patį galėtų daryti, padėti ir jaunimo rinktinėms ir taip toliau. Tai ar čia yra labai dideli pinigai ir ar negalima eiti galbūt tuo modeliu, nes vis tiek mes kalbame krepšinėje, tai tarkim mes esam ta tauta, kuri kaip tik, ar ne, kartais dabar galbūt nukritėte rezultatai, bet rodydavom tą pavyzdį visam pasauliu, ar ne, ir būdavo ta mokykla garsi. Futbole mes tos garsios mokyklos neturim, tai galbūt tą mokyklą reikia atsivežti ir bandyti iš ten imti tą gerąją praktiką. Šito klausimo aš niekad neturiu atsakymą.
atsakymo, kodėl mes nesugebam prisiviliuoti užsienio trenerių. Tas pats prisiminkim Jose Koseiro, kaip į Lietuvą atvažiavęs. Atvažiavo į FBK Kauna, Romanovas jam mokėdavo pinigus netgi tada, kai jisai buvo rinktinės trenerių. Ir kiek atsimam, maždaug kai buvo kalbama apie 700 tūkstančių dolerių, jisai tada uždirbdavo. Ir kai jau Romanovas su Liutauru Varanavičiumi, buvusiu LFF prezidentu, ten pradėjo konfliktuoti, iškart buvo pasakyta, kad Koseiro nereikia, nes na, per dideli pinigai ir jis tikrai neliks. Nors rezultatai buvo geri ir prisiminkim ir kokias pergalės iškovojo. Tai ir atsimenu, dabar bijau suklys, ne 15, 17, 18 metų atgal, ta pati Gruzija, kai dabar Sakartvelas, ne, sugebėjo žiūrėsą prisiviliuoti ir sako, mokėjo milijoną dolerių. Tai kažkaip viena turtingiausių valstybių Gruzija Europoje, ar ne? Tai tie patys ir armėnai prisiviliojo kartais trenerius ir kitos valstybės, kur nėra turtingos, bet jos sugeba. Pas mus pažiūrėkim, kas darosi, ne, dabar tu kalbi apie tokius skaičius. Aš tau galvą duodu nukirs, kad na, nėra federacija tokių pinigų trenerių samdyti iš užsienio. Na, tikrai, bet jeigu dabar galiu šitas lažybas ir pralaimėti, tai nukirs galvą Danilevičiu su Stankevičium. Bet iš tikrųjų, pažiūrėkit, kokia situacija yra, ne? Prasidėjo karantinas, prasidėjo pandemija, ką daro federacija? Federacijos dar ir klausė, laida įvartis. Prezidento Danilevičiaus alga lieka tokia pati. Stankevičiaus alga lieka tokia pati. Ką daro su treneriais? Treneriams už sausio mėnesį ir už gruodžio mėnesį nuima atlyginimus. Tai realiai, na, už du mėnesius nuima algas, nes sako, na, vis tiek jūs sausį ir gruodį nedirbate. Nes buvo kalėdos. Ir nedrįsta nei Danilevičius, nei Stankevičius pasakyti treneriams jėkis, nes nuėmė visiems ir nacionalinės, ir jaunimo rinktinių treneriams, asistentams ir taip toliau. Jie jėkis treneriams to nedrįsta pasakyti. Jie siunčia Patriką Devildę, techninį direktorių, kuris, na, neprieko visai su tom algom, ne? Ir tas turi pranešti treneriams, kad, na, jūs sausį ir gruodį jūs nedirbat, nuima algas. Tai apie kokius tu čia 350 Tai ką reiškia, apskritai, gruodį sausį nedirbi, tai rinktinės treneris tai dirba, man atrodo, visus metus, tai čia tai atsakymai, bet mes jau esam diskutavę, grįžkim gal prie tos temos, Žydrūnai, ar tu matytum tokį opciją ir ar tau atrodo, kad, na, ar tu manai, kad irgi geriau investuoti kažkur tai galbūt didesnius pinigus užsienį ir gauti dar didesnį tą tokį komplektą, na, nes man atrodo, kad tu nusipirki dar ir tą know-how ir daug kas taip daro ir būtent va, ir to tada minėjo apie tas valstybės Sakartvelą, Armėniją ir taip toliau, na, bandoma yra taip prisivilioti tuos specialistus. Momentiniai galbūt trenerių, aš vadinu, įsigijimai, ne, atvarymai čia į Lietuvą ir jų buvimas, treniravimas, na, žinome tą galutinį rezultatą. Tarsi vis tiek esame numatę visi ir turbūt tas treneris, kuris ateina iš tą darbo vietą, žino, kad bus labai sunku užlipti toje grupėje ten laipteliu ir dviem į viršų. Kaip viską pakeisi? Na taip, kaip ir minėjo visi užsieniečiai treneriai, puikiai atsimenu, atvažiavę, garantavo, kad savo idėjas klėjasi ir U21, U19, ta prasme visose amžiaus rinktinėse. Pradžia taip, vėliau viskas kaip ir įprasta, nieks nieko, nes tu turi skirti laiką savo, kėdėsi saugojimą. Aš prisimenu Jose Koseiro žodžius. Sako, aš važiuoju tą Kauną į tą akademiją, sako, važiuoju paskui, rodu, rašau, aš ten ką reikia daryti, kaip pradėti. Sako, ten netrodo, kad kažkam įdomu. Stasys Stankus taip pasižiūrėdavo, sako, ko tu čia atvažiuojasi? Ir viskas to baigdavosi. Kalbėkime. Taip, kad taip, ir na, ką čia pakeisi iš esmės? Ne, ateini, gali susigadinti savo vardą, tik klausimas, galbūt ar geriau strategą su ilga laikė. Tam tikra sutartim garantuota, kad ir nepaisant, tegu žmonės būna nepatenkinti, tegu treneriai Lietuvos kritikuoja. Taip, ir palik žmogui tą darbo vietą ilgesnį laiko tarpą. Jeigu tikrai matai, kad yra kandidatas tinkamas, jeigu matai jo ten darbo visą filosofiją, ar ką jis gali padaryti, ar ką padaręs jau yra, ne, tas CV už nugaryje. Tada aš manau, tikrai galima ir na, pakentėti tą vieną ciklą, galbūt kitą ciklą, valo nematė. Bet tada matysim tendenciją ir iš tikrųjų tas pasiteisina. Dabar tas treneris yra metus, išeis, ateis ir toj valdo galbūt kitas, treneris vėl, na, ten praeis vėl metai du, vėl kitas, na, tokia makalynė, kuri to stabilumo neįneša. Kalbant dar šiek tiek apie rungtynes, tai žiūrovo klausimas yra, ar nebuvo geriau startinę sudėtį mesti Gašpuitį vietoje Dapkaus. Tai šiaip apie tą klausimą aš irgi rungtynių eigoje pats pagalvojau, kad na, man irgi atrodo keista, kai tu turi Gašpuitį, kuris yra vidurio gynėjas, kuris žaidžia dar tuo pačiu tą patį futbolą, iš esmės tam pačiam regione, pripratęs yra Škotijai, ten panašu labai viskas, futbolo esmė panaši ten žaidžiama. Ir sakyčiau, kad tu turi tą gynėją, kurį tu ir leidai prieš tai rungtynėse su šveicarais ar ne pabaigoje, sakydamas, kad va čia praktikos duodam ir taip toliau. Ir paskui tu jau, kai gali tas žaidėjas gauti tą jau tokią tikrą praktiką, tu imi, na, realiai turbūt labiau vidurio saugą arba žaidžiantį vidurio gynėjo pozicijoje kitokioje šiek tiek sistemoj, Dapku ir vėl Gašpuitis lieka užrybyje, na, tik tai pakeitimo pasirodo. Asmeniškai mane tai nustebino šis sprendimas tikrai, nes taip, jau kaip
pirmi planai pasirodė televizoriaus ekrane ir kai išeidinėjo komandos ir na, taip žiūriu ir kažkaip trūksta vidurio gynėjo man vieno, tai žiūriu, bet po to, kai parodė sąstatą, kai žiūriu, kad Dapkus viduryje, tai tikrai, na, dabar galim tik spėliot, kas būtų sėkmingiau sužaidęs, bet Gašpuitis, taip, kai tu sakai, žaidžia ten pat, realiai Škotijoje, ne, ir žaidžia tikrai, na, ten Škotijos antra lyga, tai tikrai, man atrodo, nenusileidžia lygai vidutiniokų komandom. Tai tikrai buvo keistas sprendimas, bet mes nu, nematom pačios virtuvės, nematom Būtent, pačių treniruočių, kaip kas atrodo ir taip toliau. Man, aš tik prisimenu, kai na, teko dirbti Edgaro Jankausko štabe kaip komunikacijos vadovu ir žurnalistai klausė, nu kaip Kijanską statų į pagrindinę sudėtį, nu kaip Kijanską tadas statų, sakau, palaukit, vyrai, jūs nematėte treniruočių. Jis ne tai, kas Čekijoje žaidžia, pagrindė žaidžia visą laiką, žaidinė praktika yra ir treniruotėse jisai galva aukštesnis už kitus vidurio gynėjus. Galvą aukštesnis, ne tai, kad na, apylygi. Gerai, tai kaip treneriu jo nestatyti? Tu jį statai, tada į pagrindinę sudėtį. Dar yra vienas klausimas, ar Vladimiras Čeburinas galėtų sėkmingai treniruoti Lietuvos futbolo rinktinę. Tekė yra su Vladimiru ir pačiam dirbti, ir dabar dirbat, ar ne, bendraujat turbūt Žydrūnai. Kaip manai, ar Vladimiro Čeburiną apskritai domintų galbūt visų pirma tas postas? Jeigu Žalgiris pateks į grupių etapą, manau, nedomins. Jeigu Čeburinas liks ilgiau dirbti, tai manau, kad tikrai nesiblaškys ir neįsirinkti. O kalbant apie jo darbo metodiką, tą specifiką, galbūt tikrai būtų viena iš tų opcijų, vėl kalbant, ko mes norime iš Lietuvos rinktinės. Jeigu mes norime žaidimo, kaip žaisdavo Sūduvoje vadovaujant, drausmė gynyboje, standartai, futbolo grožio nėra, yra rezultatas. Tai yra viena. Antras dalykas, kada jis atėjo į Žalgirį ir teko būti šalia paruošimajam periode ir galbūt žaidėjo kontingentas yra kitas Žalgirį negu Sūduvoje. Tai yra komanda labiau kūrybinė. Ir būtent pradžioje reikėjo Vladimiro Čeburinui laiko, kad šiek tiek persiorientuoti ir suprasti, na, aišku, ten ir supranta, patirtis milžiniška, ir suprasti, kad tie metodai neveiks, šimtų procentų taip, kaip Sūduvoje. Tai reikia prisitaikyti prie tų individualybių, ką jis puikiai padarė, sezono pabaigoje komanda įsibėgėjo, įsivažiavo, nes pradžioje buvo drausmė, pradžioje buvo tam tikri tokie šablonai, standartiniai tokie niuansai, ir rėmus taip įkišama, o kadangi Žalgiris tiek daugiau buvo ir yra improvizuojančių žaidėjų, kurie gali, kai buvo vidimonas įspręsti problemas vienas prieš vieną ar čia vėje krašte. Taip kad čia vėlgi reikalingas buvo laikas prisitaikyti, jis tą puikiai padarė. Tai dabar tampant jam kaip pavyzdys, na taip, pafilosofuokime rinktinės treneriu, jeigu dėl rezultato, negražau žaidimo, bet rezultato 0-1 ir paplosime, jeigu italam kaip pralaimėjom 0-2, 0-0 sužaisime, taip, manau įmanoma. Ir kas yra svarbu, kai treneris ateina ypatingai į rinktinę, klube dar gali ten tų variacijų daryti. Pirkimą, jeigu turi pinigų ir taip toliau, gali pagal save pasidėlioti ten 4-5 žmonės. Čia niekur nepriveši 5-6 žmonių, kad tau komanda žaistų taip, kaip tu nori. Tai manau, su tuo, kas yra, Vladimiras Čeburinas gali išspausti rezultatą su savo drausme, griežtumu, su savo standartų šlifavimu, žaidėjom nepatinka, jie ten kraujai spjaudosi, bet rezultatas yra taip, kad, na, kaip ir ne, galima žiūrėti du kelius, arba taip, bet manau, kad ta viena iš opcijų, kodėlgi ne. Bet aš linkiu jam likti Žalgirį. Dažnai kalbam, kad, na, duodam ten treneriui, ne, gal dviem ciklam, bent jau dviem ciklam kontraktą, tegul dirba, daro, šlifuoja tą rinktinę, bet rezultatas irgi yra svarbu, nu, supraskim vieną dalyką, jeigu tu visą laik pralaimi, tu nukrėsi į tą paskutinį krepšelį, iš kurio tu po to, na, praktiškai neįmanoma pakilti, nes tu gausi į grupės visą laik stipresnius, potencialiai stipresnius varžovus. Dabar vėl atsakymus, taip, rinktinė rezultatai svarbu. 0-1 pralaimėjom Šiaurės Airiam, žaidimas prastas, bet rezultatas, na, bus ten Justas įmuškį įvartį ir galbūt 1-1 baigė. Nors pagal momentus, tuos, na, toks naujas parametras yra tas XG, kur tie galimi įvarčiai, tu ten gali praleisti 4 ar 5, ką praleidi, galbūt... Man tai su Šiaurės Airiais, tai, žinot, netinka nei žaidimas, nei rezultatas. Ne, tai gerai, bet pralaimim 1-4. Na, tarsi tragedija. Taip. Bet jau žiūri pagal tuos komponentus, ko nemato paprastas žiūrovas, tarsi ten rungtynės ir nieko. Tai vėlgi, ką mes norim? Mes kurt nemokam iš gynybos. Mes su visą pagarbą Šetkui, na, nėra tas vartininkas, kuris gali ten Kedersoną nuskirstyti kamuolius, ar kai Donnarumma atrieda kamuolys, tai galite užsidėga, padu patraukia kamuolį ir atiduoda 20 minutę perdaimą. Tai na, mes neturime. Gynyboje mes neturime žaidėjų, mes neturime vidury tų, kurie kurtų, kurie būtų ramus, kai, na, kaip pavyzdys Deividas Šemberas, anksčiau žaisdavo prie bet kokio presingo, kiek atsimenu, ten sukiodavosi ramiai ir tvarkydavosi. Taip kad, ko mes nemokam ir ko negalim, ar mes turėtumėm taip žaisti,
pabandom, gaunam 1-4 nuo Šiaurės Airijos. Užsidarom, žiūrovui negerai, bet rezultatas 0-1. Na, tarsi nedaug trūko, galim išsigelbėti. Tai sakau, tokie na, dviprasmiški jausmai ir tas toks pamąstymas, kaip mes turėtumėm žaisti. Bet vėlgi, yra treneris, yra trenerių štabas, jie pasirinka žaidimo planą prieš konkrečią rinktinę, išanalizuoja viską, susidėlioja, na, jie taip ir žaidžia. Taip, bet būtent aš ir dar norėjau prieiti ir čia nuo dar to paties čia būrino klausimo, kaip tu sakai, kad treneris prisitaiko. Tai vat man tai atrodo, kad pagrindinė trenerio ir yra ypatingai treniruojant rinktinę, kur tu nenupieši ten tų žaidėjų, kažkur taip, nenusipirksi, ar ne. Tai tenais kaip tik yra būtent tu ateini ir tu matai, ką tu turi, įvertini, ką tu turi ir tada pasirinki tam tikrą žaidimo stilių. Nes jeigu, vat, kaip ir sakai, neturi vartininko, kuris žaidžia gerai kojomis, tai tu nežaisi, kaip su Edersonu žaidžia Manchester City ar panašiai. Na, tai čia yra natūralūs tiesiog dalykai ir man atrodo, jie visam sporte yra daugmaž vienodi, ar futbole, ar krepšinėje, ar rankinėje, tu disponuoji su tuo, ką tu turi ir vėl tu disponuoji galbūt toje pačioje rinkoje, kaip ir klube, vėl tu negali norėti ten kažkokio super žaidėjo, kur ten jo gal jo kaina ten pusė tavo komandos biudžeto. Tai vėl tu tada galvoji, kaip tu gali įsisukti, galbūt kitokio žaidimo stiliumi ir panašiai. Labai dar daug yra ir klausimų įdomių ir apie Paulių Golubicką, bet šiuo metu mes darome trumpą reklamą, tai likit kartu su mumis, greitai sugrįšim. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sugrįžtame į Vilniaus sporto baro Lyris. Čia visą laiką yra rodomas ir futbolas, ir krepšinis, ir kviečia baras taip pat žiūrėti Lietuvos su Kuveito akistatą, kuri bus šį antradienį. Lietuva priims Kuveitą namuose ir tikrai na, įdomios tarptautinės rungtynės, kurios pirmadienį beje, ne antradienį, taip sumelavau, ar ne, žiūrovams. Taip. Ir dar viena tokia tikimybė ir šansas iškovoti pergalę ir pergalingai užbaigti metus. Valdas Ivanauskas po rungtynių Šiaurės Airijoje kalbėjo, kad na, psichologinis toks persilūžimas įvyko. Sit komandoje ir trenerų štabas yra patenkintas tuo, kad na, žaidėjai patikėjo, kad gali žaisti futbolą, gali laimėti ir taip toliau. Na, taip, tų pergalių buvo lygiai viena prieš Bulgariją, bet na, aš pačiam, kai teko būti šalia rinktinės ir matyti, kai tu kiekvieną kartą na, jau pareini iš aikštės į rūbinę ir vėl pralaimėjimas, labai sunku psichologiškai ir taip mes dažnai ir mes kritikuojam futbolininkus ir trenerius ir gali iš vis negaili kritikos, jeigu pralaimėjimai vyksta, bet na, reikia suprasti ir pačios žaidėjos, na tikrai nei vienas neišeina į aikštę ten pabūt, išeina kovot, žais, stengiasi, įsivaizduokit, na, tu aukoji daugą savo laiką, skrendi ten, pavyzdžiui, iš Kazakstano per pusę Europos, skrendi grįžti rinktinę. Tai nepatogus ten taip, treniruotės, režimas, kelionės, vėl lėktuvais, viską tu išinien ir pralaimi, tai labai blogai. Ačiū Dievui, nutraukiam tą pralaimėjimų seriją, kuri buvo na, tikrai labai skaudi, jeigu neklystų 9 rungtynės buvo. Tai su Bulgarais nutraukiam ten ir dabar vėl su Kuveitu vėl būtų visai kitos nuotaikos, jeigu laimėtumėm namuose ir vėlgi sirgaliai. Bent jau metus uždaryti, ar ne, gera meta tokia. Tas tikrai gerai būtų ir na, to ir palinkėsim, kad laimėtų prieš tą Kuveitą. Taip, dar pasakysiu, kad čia Olyris bare bus rodomas penktadienį ir Žalgirio derbis, Vilniaus Žalgiris prieš Kauno Žalgirį, kova dar tiek dėl trečiosios vietos, tiek dėl čempionų titulo, aišku, jau žalgiriečiai ten pakankamai ramų, sakykim taip, bet na, dar reikia tų taškelių užsitvirtinti iki galo. Ir po to taip pat bus, aišku, ir Eurolyga, Žalgirio toliau kelionė Eurolygoje tęsiasi, jinai ten irgi panašiai dobėta kaip Lietuvos rinktinės iš tikro, bet čia į krepšinį dabar jau nesigilinsim apie Paulių Golubicką. Yra klausimas ir žiūrovas klausia,
kokios manote jo yra lubos ir šiuo metu iš tikro yra pakankamai tokia mislinga ta situacija visa Paulius Golubicko, bet Tautvydas, kiek žinau, pasidomėjo tą situaciją ir dabar visai Lietuvai papasakos. Visai Lietuvai, taip. Taip, kalbėjau su Paulium Golubicku ir taip pirmiausia, kas mane taip, na, džiugina, tai jo optimizmas. Tikrai, na, tas toks pozityvus vaikis, kuris, na, nepaisant visų sunkumų, dar jauno amžiaus ir tiek traumų, jisai sako, nu ką, sako, aš gydausi viską, sako, nu ar tu ruošiuosi į aikštą, tai tikrai tokie, na, labai tokia trauma, kur sako, net nežinau to kauliuko pavadinimo lietuviškai, kuris sako, užminė, jisai kai buvo paskolintas Alytaus Dainavai, sako, su Telšiai, sako, užminė man ant tos kojos, sako, po to, sako, žaidžiam su Žalgiriu, Kuklys, už man tai. Kuklys, sako, užminė ant tos kojos, vėl, sako, apsigydai, sako, vėl, po to susūdavom bolo, užminė ant kojos, ir vis sako, na, matyt, tas davė, davė, ir, na, kur kojos vidury, ir užspaudė tas kauliukas nervą, ir sako, na, tikrai buvo neįmanoma žaisti, ir sako, kol surado tikrą priežastį. Po to suderino operacijas, operavo į Kroatijoje, sako, tikrai ten geras specialistas ir klubas pasitikėjo juo, tai išoperavo ir vėl atsistatymas vėl iš naujo ir dabar, kai aš su juo bendravau ketvirtanį, jeigu neklystu, tai sako, jau viskas eina tą paskutinę stadiją atsistatymo, sako, jau turėčiau po dviejų savaičių, jau, sako, turėčiau pradėti treniruoti su komanda, sako, na, vėliausiai jau gruodžio pradžioje ir sako, na ką, sako, lauksiu savo šanso, nes, na, dabar visi tiki ten klube, sako, viskas gerai, sąlygos visos yra, visi laukia sugrįžtant, sako, aišku, konkurencija didžiulė, ne taip kaip Lietuvoje, sako, tikrai, ir sako, na, anksčiau, sako, buvo, kai kroatas treneris, sako, tų šansų gal ir norėjosi daugiau, kas suteiktų, bet, sako, nu, pats supranti, kad yra tokia konkurencija, kokia yra, tu, sako, jei prašiau sužaidėjai, viskas eina kiti į aikštę, žinot, man Pauliaus, kas patinka tas optimizmas, kad jisai, sako, nu, va, sako, viskas nuo manęs priklauso, sako, aš turiu atsigaut, vėl pasiekt formą, ir, sako, tada žais, nes būna, kur žaidėjų, sako, ai, ten tas treneris toks, bet nepasižiūri taip. Niekada į save, o Paulius, taip sako, labai paprastai, sako, man, sako, va, reikia dabar pačiam atsigaut ir laimėtą konkurencinę kovą, kad išėjau į aikštę ir viskas, sako, nuo manęs priklauso ir, na, irgi, sakė, dabar stebėjo Splito Hajduką. Tai gal vat norėjau sakyti Hajduką, gal? Na, sakė, kol kas nebuvo, susisiekęs su Valdu Dambrausku, sako, žinote, tik pasveikinau, tai sako, labai smagu žiūrėti, sako, visai su kitokiu įdomumu žiūri, sako, Splito rungtynes, aišku, vis sako, kai mes žaisim su Hajduku, tai nieko nepadarysiu, sako, už savo reiks sirkto, ne už savo buvusį trenerį. Na, pačiam kaip jaunimo daug mačiusiam Žydrūnui ir dabar treniruojančiam Golubicko šiek tiek turbūt gaila, nes na, talentas tai neblogas ir tikrai na, netgi, sakykime, retas turbūt Lietuvos pasaulyje. Taip, iš tikrųjų retas ir puikiai prisimenu jo tą visą iš vaikystės iki saugusių kelią. Ir prieš gerus gal 5 metus jau, na, mačiau jį augant ir mačiau tą žaidėją, kuriuo dabar tapęs. Ir čia vieną klausimą mačiau, ar tai yra jo lubos. Iš tikrųjų, tos lubos būtų aukštesnės, jeigu būtų tą periodą paauglystės praleidęs ne Lietuvoje. Tai yra žaidėjas, kuris, žvelgiant į jo kūną, jo plastiką, į judėjimą su kamuoliu, būtų gimęs, kai sakau, Italijoje, Ispanijoje, Portugalijoje, matytume visiškai kito lygio žaidėją. Čia mūsų terpėje tokie žaidėjai labai sunkiai prasimuša. Maži, smulkus, ir tas traumingumas, aišku, čia dėl galbūt vyresnio amžiaus, bet pas mus užgožė. Tuos mažiukus vyresnio brendimo jaunuolius užgožė. Jėga, matmenį žaidėjau, nes anksčiau prisiminkime prie tų valdiškų mokyklų, koks tikslas yra laimėti. Yra priedai treneriam, papildomai bonusai, atostoginiai ir taip toliau. Turi 11 reklių, tie mažiukai ten ganosi už vartų, kol subręs suaugs. Ir tokius talentus mes parandame. Tai vat Paulius buvo tas, kuris jau matėsi. Nebuvo, yra. Turėjom į tam amžiui, mažiukas, kai augo, matėsi, kad jis neprapuola ir tų dičkių. Tai yra nardė ten, kai ungurys į to kamuoliuko ir ten įverčius spaldydavo, gulydavo, statydavo tuos gynėjus. Taip, kad tas matėsi iš jo pusės, kad jis bus žaidėjas, tik klausimas štai, kur jo ribos, kur kiek gali spaukti, kiek gali tobulėti ir kokio lygio žaidėjo mes matysime, kaip pavyzdys, kai jam bus kokie 27 metų. Na, kas labiausiai trukdo traumas. Prisiminkim, Kroatijoje tikrai jau debiutavo, jau buvo leidžiamas žaisti ir nemažai laiko gaudavo žaisti ir tas žandikulio lūžis. Prisiminkim, kuris na, išmušė iš rikiuotės ir tokiu svarbiu momentu, kai tu kabiniesi už komandą, pradės legionieriaus karjerą, tai tas žandikulis dabar vėl takojo nuo birželio 20 dienos. Jisai na, dabar nežaidžia, tai vėl matom, kiek jisai prarado 22 metai, tai dabar kiekvienas mėnuo yra svarbus. Deja, tos traumos matom, kad apie tuos mažiukus, kai kalbam, tai ir Paulius Golubickas, prisiminkim, Gratas. Irgi, da, kuris irgi buvo mažiukas ir Europos čempionato finaliniame etape 19 mečių tikrai neprapuolė ir buvo vienas ryškiausių
geriausių aikštėje, dėja irgi jisai išvažiavo tada iš Stuttgarto akademiją, bet matom, kad na, irgi viskas traumos užlugdė ir dabar jau nematom irgi labai seniai aikštėje. Ir dar žiūrint iš Lietuvos rinktinės perspektyvų, ne, tos Paulius tikrai sustiprintų tą vidurį, va, ką ir kalbėjom apie tai, kad na, nemokame skurt, o Paulius iš tų, kurie na, tikrai galėtų tą kamuolį ilgiau palaikyti ir gerai mato aikštę, gerai atlieka perdavimus ir taip toliau. Ir net Kroatijoje, kai nuvažiavo ir smūgiavimo technika labai pagerino, nes buvo būtent Gorica skyrė trenerį vien dėl smūgiavimo. Tai žvelgiant vėl grįžtam prie Lietuvos rinktinės, kartais norisi žvelgti ir pozityvo. Kalbėjom, kad tikrai prastas žaidimas, prasta atranka, visas ciklas, bet matom ir tų jaunų nu, tikrai. Na, Šatkus, man atrodo, irgi toks darosi jau pagrindinės sudėties futbolininkas, kuriam na, patirties ir tikrai turi visas galimybės tarp vienų iš lyderių. Tai manau, kad Justas Lasickas irgi jis jau vyresnis, bet jau jis tampa po truputį tokiu vienu iš lyderių, vienu iš tų vedlių, kur matom, jeigu Arvydas Novikovas na, prastesnė jo forma, tai kad gali Justas Lasickas perimti šio estafetę. Ir kas dar mane nudžiugino, tai Fedoras Širnykas, kuris po tų kelionių po gimtąją Rusiją, Dinamo Maskvos ir po to Burgena buvo tikrai šešėlis to pačio Fedoro, kurį jis įprato matyti atrankoje mušant daug įvarčių ir dabar tikrai na, atgavo tą sportinę formą, matom ir Lenkijoje mušą ir čia su dviem įvarčiais užima Fedoras 103 vietą rezultatyviausių Europos pasaulio čempionato atrankos Europos zonoje tam turnyre, tai matom, kad sumušė pusę komandos įvarčių per visą atrankos ciklą. Matau, žiūrovai klausia, ko galima tikėtis rungtynėse su Kuveitu ir apskritai klausia apie rinktinės šios pajėgumą, tai aš tai manau, kad nei vienas iš mūsų nelabai domėmės iš tikro ta Azijos, ta tokia virtuvė futbolo tiek plačiai, ypač kalbant apie tokias komandas, tai dabar pasižiūrėjau specialiai, kad na, vienas tik tai žaidėjas žaidžia Katare, visi kiti iškviesti į rinktinę žaidžia tam pačiam Kuveite, vietiniam čempionate, be abejo ten na, šalis turinti pinigų, tikrai ir tas lygis jų gali būti pakankamai neblogas vietinio čempionato, galbūt nelabai kažkas ir nori kažkur išvažiuoti, bet reitingė labai panašiai, 142 vieta, pasižiūrėjau paskutinius rezultatus, tai dabar vat, prieš porą dienų pralaimėjo Čekijai draugiškose rungtynėse 7-0, prieš tai buvo Bosnijai pralaimėta 1-0, na tai taip sunku pasakyti, prieš Australus čia neseniai žaidė 3-0 pralaimėjo, Malaizija įveikė 4-1, prieš Saudo Arabiją 1-0 pralaimėjo, na tai tas tokias komandas Saudo Arabijos, Australijos pajėgumus, ar ne, mes žinom bent jau iš pasaulio čempionatų ir taip toliau, bet sunku pasakyti turbūt Kuveito tą tikrą pajėgumą, kiek pažiūrėjau irgi dabar vat, trenerius ten nuo 2017 metų treniruoja jau šeštas treneris, tai irgi matau, kad kaip, kas pusę metų keičia projekto, gal tokio kažkokio vientiso nėra. Pavo ir išeiti negali mokėti drąsiai. Bet kalbant apie va, tos projektus, tai pavyzdžiui, va, būtent Kuveitas, ar net ten Kataras, Saudo Arabija panašus reikalai, tai atsiminkim tą patį Katarą. Prieš ten kokius 15 metų turbūt ta Empire, ta visa akademija ta įkurta buvo, ta didžiulė akademija, daug specialistų iš Ispanijos ten prisivežė, tikrai gerų trenerių dirbusių ir aukštame lygyje treniravusių ten Malagas, Valencijas arba jaunimo akademijos ir taip toliau. Ir ką mes matom, Kataras netaip seniai tapo ir Azijos čempionais ir dabar rengia pasaulio čempionatą ir tikrai ta rinktinė jau visai kitokia. Tai mes matom, kad kai yra tas ilgalaikis projektas, be abejo, ten visai kitokie pinigai. Pradėkim nuo to, pirmiausiai pinigai, po to ilgalaikiai. Taip, bet aš labiau palyginau būtent. Pinigai vakare kėdės, vakare pinigai, ryte kėdės. Aš būtent palyginu su Kuveitu, tai kad matom to tokio ilgalaikio projekto kaip ir neturi, reiškia, keičia tas treneris. O ten aš ir atsimenu, kad net ir Kataro rinktinės treneris vyriausias buvo žmogus, kuris ispanas ten buvo, kuris perėjo grinai per visą tą akademiją, ten treniravo ir vos ne visą tą komandą ten nuo U14 ar nuo kada ten dauguma ten jų atsivedė ir kai jie jau tapo ten 24, 23, 25 metų jau, kaip sakyt, atletais, tai ir pasiekė jau tą rezultatą, kuris yra. Na tai be abejo, aš suprantu, kad čia disponuoja ten nu, tokiais pinigais, kad kosmosas ten net nėra ką kalbėti, bet pati esmė, na, kad ilgalaikiai projektai mes matome, kad jeigu tu turi pinigų ir tu darai ilgalaikį projektą, kitas turi pinigų, bet va atmėtosi, tai matosi, kad vis tiek tas kitas pasiekė rezultatą. Matai, tu kalbėjai apie tą tęstinumą ir daug matom, ypač Europos šalių, kur na, tie treneriai auga, jie nuo už 16, 17, Liuksemburgo berods ten treneris ten vos ne
15 metų buvo dirbęs irgi. Dirbo, o pas mus, žinai, kaip būna, pavyzdžiui, praėjusio ciklo jaunimo rinktinės treneriai U19, U21. Nei ačiū, nei viso gero. Baigėsi kontraktai, futbolo federacijos vadovai nesugebėjo net paskambinti ir nepasakyti, ar ten ačiū, ar viso gero, ar reiktų tenais toli, toli. Ta prasme, jokio dėmesio, nu, visiškai, ta prasme, nu, kažkur. Vat, baigė darbą, ačiū, viso gero, pasimsim draugelius ir tegul toliau padalinsim postus, kam reikia, o ne jokio dėmesio į tuos rezultatus. Ir nei vienas iš jaunimo trenerių net nesulaukė paprasto skambučio ir padėkojimo už darbą. Kalbant dar šiek tiek apie Lietuvos futbolą, tai turim tų nominacijų, nežinau, apie Lietuvos turbūt visą tą ciklą. Aš čia tokių ir linksmesnių paėmiau ir galbūt ir tokių rimtesnių. Tai, nežinau, pradėkim turbūt nuo tos nominacijos, su kuria, manau, kad sutiksit, pavadinau tą nominaciją ciklo futbol Lietuvos šio atrankos ciklo nominacijos. Tai pavadinkime ir pirmoji nominacija gelbėtojas brūkšnelis ugnegesys ir skyriau Ernestui Šetkai, kuris pastoviai gesina tuos gaisrus prie Lietuvos rinktinės. O kai pasižiūrė plausų duomenis, tai kas pas mus pirmoji vietoje su laiku? Ugnegesiai gelbėta į Lietuvoje. Pasitikėjimas. Ernestas Šetkus, aišku, ir tikrai labai smagu, kad jisai sugrįžo į rinktinę. Žinom, kad Valdas Urbonas buvo nustūmęs taip, na, į antrą ar į trečią planą ir buvo Švetkauskas pagrindiniu vartininku prie Urbono. Dabar, na, Šetkus grįžo ir tikrai traukė komandą ne vieną kartą ir ne du. Toliau proveržio nominaciją pavadinau ir čia išrinkau Justą Lasicką, nes jau tavo žodžiai ir buvo, kad man atrodo, kad Justas Lasickas šiame cikle jau tapo nebe tik kažkokiu eiliniu žaidėju, na, startinės sudėties žaidėjų jau jisai buvo, bet dabar aš jau Justą prilyginčiau iš esmės, kai tu žiūri, tai jisai jau yra to lygio kaip ir Černykas, kaip Novikovas, tie žaidėjai, kurie jau traukia, kurie, kaip sakykim, konstruoja Lietuvos rinktinės veidą, galbūt taip galima sakyti. Taip, ta žaidinė patirtis klube labai daug reiškia. Tai yra žaidėjai, kurie rungtyniauja, kurie turi tą mikrociklo užbaigimą 90 minučių rungtynėse konkrečiose, ir tai, na, žaidi mėnuo iš mėnuo, tai paprasčiausiai yra ateini į tą rinktinę, na, ir tu žaidi, bet tarsi ir garsesnėme klube, bet jeigu tu sėdi ant suolo, grįžti į rinktinę, nieko ten nėra. Taip, kad čia tikrai džiugu, kad jūs tas žaidžia ir ten yra, aišku, rinktinėje būtent žaidžia, nekovo, nes jo tas ampluo irgi toks, lyginom Glubicką, Justas taip pat, kai Algona buvo mažiukas, smulkutis, toks irgi vikrus su kamuoliuku ir irgi matėsi, kad turi kažką tokio, kas nėra įprasta Lietuvoje. Tai yra kitus fiziškovai, ten ūgiai, jėga ir taip toliau. O Justas buvo tas, kuriam irgi reikėjo laiko subręsti ir tapti žaidėjų, ką dabar matom. Ne veltai Mozartas, ar ne, buvo taip. Vadinamas. Ja. Debiutas, ir čia parinkau Beną Šetkų, nes Šetkų vat, iš trenerio išmokau blogų pasakymų. Beną Šetkų, kad gerai pavyzdžiai sektum. Taip, Beną Šetkų, kuris tikrai, man atrodo, kad na, irgi jau tapo, mes jau kalbėjom net ir kai U21 rinktiniai žaidė, kad jau žaidėjas tikrai paaugęs, jau matosi, kad gali žaisti aukštesnėme lygyje, dar reikia galbūt ir klube, ar ne, dar ten reikalų susitvarkyti vasarą, galbūt perės kažkur, kur žaisi jau su vyrais pastoviai, kad ir žemesnėje ten, kad ir trečioje Bundeslygoje, ar ne, bet tu gali žaisti su vyrais ir ten tave gali matyti, galbūt tas platesnis kontingentas futbolo ir agentų ir taip toliau. Ir jam čia tikrai manau, kad šios rungtynės visos, kiek jisai sužaidė šiame cikle apskritai, duoda tikrai daug naudos, be abejo, tas įvartis į savus vartus, na, bet kam nenutinka ir ten tokia nelaimė visiškai. Žvaigždės prisimtų. Taip, tai čia sakau, čia tikrai visiškai kažkoks tai menknekis, kurį reikės žaidėjui, na, kaip sakyti, išgyventi, taip, skaudu, taip, faktas, kai tu matai, kad vienintelis tas įvartis buvo, gali daug ką galvoti, bet vėl mes tas rungtynis apkalbėjom, ten ne ten būtų įkritę, tai galbūt kitur, tikrai vertinant visą pasirodymą, tai sakyčiau, kad kaip pirmiesiam tokiem pasirodymam, ypatingai didžiajam tokiam futbole žaidžiant jau su šveicarais, su italais, su grandais Europos, su viso pasaulio grandais, tai tikrai labai labai solidus įspūdis ir visų pirma dar sakyčiau ne tik gynybinėse funkcijose, bet labai smagu matyti, kad pagaliau turim gynėją, kuris ramiai pasiima kamuolį, pakelia galvą, atiduoda ar aukštą, ar žemą perdamą, ieško variantų, ieško žaisti, o ne tik, kad pakėliau ir į autą išmušiau kamuolį bet kur. Tas tikrai džiugina, nes tikrai perspektyvus vaikas ir tik tai jam, kad nebūtų tų traumų, kas dažniausiai Lietuvos futbolininkus stabdo ir kad patirties. Gynėjai mažiau jų turi, gynėjai mėgsta kitus traumuoti. Matome Edgaras Utkus, vėlgi stabdo.
stabdo irgi tikrai neblogai, toks duetas vidurio gynėjų susidarė Šatkus ir Utkus ir tikrai perspektyvus Utkus dar geriau pradeda atakas, dar tikslesnį perdavimą. Jis saugus, jis saugose dažniausiai žaisdavo ir tikrai matom, kad na dėja vat Utkus sustabdo tos traumos, tokios smulkios, teko irgi su juo bendraut, kas atsitiko, sako na smulkios traumos ten kaupėsi vanduo kojo ir sako ne, nu nesinori rizikuoti, ir už tai rinktinė vėl netvažiavosi, žinom, kad ir praėjos į langą jisai praleido. Aš netgi matyčiau, pavyzdžiui, jeigu Utkus, Šatkus, Girdvainis yra sveiki, aš labai neblogai matyčiau 3-3 vidurio gynėjų va tokią liniją su šitais žaidėjais, tada vėl tas pats Utkus kaip ir klube gali kilti daugiau, gali žaisti labiau iš gilumos, ką jisai iš tikrųjų gali daryti su kamuoliu ir taip toliau, ir man atrodo, kad na tokiai kaip mūsų rinktiniai žaisti tais trim vidurio gynėjais galbūt net ir yra naudingiau žiūrint apskritai, dabar tos tendencijos jau keičiasi. Ir kraštė Saudį Micholiūną atsigavo ir paleidžia nuo 16. Marcelo to tokie. Taip, toliau keliaukim, pavadinau jau čia tą tokią įdomiau šiek tiek užvadinau nominaciją, kad ciklo Judas ir pavadinau Domu Vorobjovui. Tai, na, iš tikro, sakykim taip, kad Modestui Vorobjovui ir na, Judas gal ne visai tinka, nes nėra, kad jisai ten išdavė tą rinktinę, bet apskritai tas visas konfliktas, kad jisai tapo atskirtasis toksai nuo tos rinktinės ir tas labai, na, iš tikro nėra smagu, nes žaidėjas yra geras, žaidėjas žaidžiantis gerame, pakankamai čempionate, ar ne, žaidžiantis užsienį, tai pačioje Lietuvos rinktinėje mes buvom labai įpratę matyti to Vorobjovo ir Šimkaus tą duetą, kuris tikrai dar neveikia ir čia kalbėjom. Ir dažniausiai, kai skirdom pažymus, dažniausiai aukščiausios balus gaudavo. Taip, taip, ir vat būtent dar ciklo nesusipratimas, tai man irgi pavadinau, kad Domanto Šimkaus minutės, kad jos visiškai išblėso, visiškai žaidėjas nevaidina jokio vaidmens ir matydamas, kad Azerbaidžane pastoviai žaidžia visas 90 minučių, tikrai. Į turo rinktinės nekartą buvo. Taip, taip, tai man labai keista, nežinau, kodėl ten Valdas Ivanauskas pametė tą akį ant šio žaidėjo. Na, aš tik tai skirčiau, kad Modesto Vorobjovo labai geras žingsnis buvo vis dėlto taip pasakyti viešai, kas skandarosi rinktinėje, ir man atrodo, tai irgi įtakojo, kad po to Ivanauskas šiek tiek turėjo irgi nuleis gazą, nes jis ten visus na, ant blakstie nustatė, ir kai ten jo asistentas, tas vokietis, pasakė, kad čia Nürnbergo, man atrodo, ne 19-mečių lygio komanda, tai na, šiek tiek pamatė realybę, žinom, prisiminkim, kiek Ivanauskas kritikuodavo ankstesnius trenerius ir po pralaimėjimo Juodkalnyje 1-4, Juodkalnyje, kuri reitingė daug aukščiau buvo negu Šiaurės Airija, kai namuose 1-4 pralaimėjom, tai kiek jis aiškino, kad jau čia Edgaro Jankausko jau šitas jau imžas jau viskas, jau lygus nuliui ir turi jau trauktis, atsistatydinti ir taip toliau, ir kiek jis kritikos duodavo kitiem treneriam, tai dabar susidūrė su realybė ir dar kai gavo tokį interviu iš Modesto Vorobjovo, apie ką jis net nenorėjo kalbės spaudos konferencijoje paklausas, tai irgi šiek tiek, na, man atrodo, kad pastatė trenerį tą vietą, kad na, čia Lietuvos rinktinė yra ir reikia žiūrėti, kur tu esi. Kalbant apie staigmeną, tai man staigmena šiame cikle tapo iš tikro geras Dominiko Barausko įėjimas į rinktinę, toksai netikėtai pakankamai įsiliejo, bet labai sakyčiau, solidus pakankamai buvo paskutiniai jo mačai ir smagu matyti, kad ir Riteriuose jisai yra dabar ir kapitonas komandos ir matyti tą progresą šio žaidėjo, kuris buvo ir Sūduvoje įsitvirtino, Žalgirį atrodė, kad na, ta jam kairio gynėjo vieta kaip ir galėtų būti paruošta, ar ne, kai išvyksta ant Slingardas, išvyko Vaitkūnas, bet kažkaip nepavyko tuo metu įsitvirtinti ir dabar tikrai smagu už Barausko. Subrendo Dominikas ir iš tikrųjų matant ir vakarykštės rungtynes ir stebint jo žaidimą, na vėlgi pabrėžime tai, kad tikrai fiziškai pasiruošęs futbolininkas rungtyniauti visas 90 minučių ir aukštame. Kaip bėga vien tik tai ilgoj distancijai. Taip, būtent tą distancinį greitį turi. Aišku, na, visų bėdos galbūt yra mūsų tas žaidimas gynėjų su kamuoliu, siekto minkštumo, norisi, kad jis būtų dar aukštesnės kokybės, bet tas suprantama. Tačiau žinant jo charakterį, jo nusiteikimą ir elementariam treniruotėm ir nekalbu jų rungtynėm, tikrai tas pozityvas trykšta pro kraštus. Ir tai, kai sakau, ateina tie dividendai. Na, darbas nenueina veltui. Dirbė, arė vis tiek, kai gerbiamas Kęstutis Latožas sakydavo, dievulis viską mato. Ir vėliau viską sudėlioja į stalčiukus tam tikrus. Taip ir šį čia. Dominikas dirbo, išlėjo daug prakaito ir traumų, bet turėjo problemų, atsipinu, ir su keliu tas pats buvo. Ar, na, ten turbūt ir minčių galvoje jaunam žmogui būna įvairių. Tačiau iškentėjo tą periodą ir prašau dabar. Turime ir galbūt turėsim tokį taip pat stabilų žaidėją, galbūt per daug nekuriantį labai, bet savo zonoje užsidarantį, kovojantį ir ten galintį tikrai stabdyti varžovų atakas.
nusivylimas šio ciklo, tai man iš tikro tapo Edgaro Dubicko labai slogus pasirodymai. Kažkaip tikėjusi iš to polėjo, kad na, gaus šansą ir kažkiek tai be abejo dar jauna žaidėjas, nenurašom iš karto, bet na, tiesiog vertinam tai, ką matėm ar ne aikštelėje ir tikrai kažkiek nuvylė, nes aš tikėjusi, kad gausim daugiau negu gavom. Na, Dubickas matėsi, kad yra 21 rinktiniai, kažkaip norėdavosi, kai žaisdavo dar praėjusim cikle, norėdavosi daugiau iš jo atrodo, bet na, jis kartais taip neblogai žaisdavo, kartais irgi taip nuvildavo ir dabar matom, kad nacionaliniai rinktiniai tikrai jam davė laiko žaisti ir netgi po pirmų prastų rungtynių, kur na, neišnaudojo tokių progų ir net ne tik progų, bet ir na, kamulio stabdymas buvo tikrai tragiškas ir po to vėl jam davė šansą, bet jis tų šansų ir vėl nepasinaudojo, tai tikrai kažkaip tikėtasi daugiau, tikrai sutinku, kad na, toks ciklo nusivylimas. Geriausių polėjų tai pavadinau Valdą Ivanauską, nes puolė šio ciklo metu visus žaidėjus, viešbučio personalą, žurnalistus, ko tik nepuolė, be abejo atsiprašė, jau, kaip ir sakėm, užkasam tą karo kirvį, bet na, nominacija yra nominacija, negali neskirti. Pozicijas reikia žinot savo, na, tu puolės, na ką, yra kaip yra. Be abejo, na, o taktinių manevrų pavadinau bloką, be abejo, kasgi daugiau. Jei diskutavom apie tą bloką, tai aš galiu, sakyčiau, ciklo vaiduoklis. Visi žino, kad yra, bet nieks nematė. Tai čia kalbama, aišku, žiūrovų priminsim, kad po rungtynių su Šveicarija, na, Ivanauskas dėl nesėkmės apkaltino bloką, kurio, na, nieks nematė, kuriam buvo išlindo vienas, įmušė įvartį, na, niekino netrukdomas ir sakė Ivanauskas visiems, kad sakė, jūs čia nieko nematot, jūs nieko nesuprantat, čia buvo blokas, futbolo gudrybė ir sekantis klausimas. O sekanti nominacija yra lozungas, tai pavadinau nominaciją šią ciklą, tai lozungas iš tikro pavadinčiau, kad rinktinės tas jauninimas, nes na, buvo daug apie tai kalbėta ir iš federacijos, ir iš trenerio, bet na, realiai jisai nelabai ir įvyko, ar ne? Mes pamatėme Šatkų, pamatėme Utkų, pamatėme Megelaitį, bet tai jau žaidėjai, kurie jau buvo iš esmės jau nueinantis nuo 20-21 rinktinės ir ten buvo lyderiai, tai jų ta tokia atėjimas ar ne integracija į nacionalinę komandą jau tiesiog jau buvo neišvengiama ir jinai matėsi ir net kažkiek mes galbūt laukiam jos anksčiau, bet jinai buvo tikrai neišvengiama. Vat apie tą patį Barauską ar nepakalbėjom, kur irgi galbūt atnaujino tą kairį kraštą, ten anksčiau žaisdavo Vaitkūnas ar Slavickas, jau vyresni žaidėjai, tai kažkiek tai atsijauninimas toj vietoj įvyko, bet šiaip iš esmės tai tas kitas bandymas įlieti ten tuos labai jaunus žaidėjus, tiek Tiškina, tiek dabar Kučį, na tai toks labiau dirbtinis atrodo reikalas ir netrodo, kad tai daroma kažkaip labai jau sistemingai ir tiksliai. Na ir prisiminkim, skaičiavom, kažkuriuose rungtynėse buvo tokių rungtynių, kad na, amžiaus vidurkis buvo 28 metai, tai kur čia tas jauninimas. Taip, buvo kalbų daug, bet aš kaip ir kalbėjom, Ivanauskas susidūrė su realybė, kad čia kalbė, ką tu nori apie tą Lietuvos rinktinę ir apie Lietuvos futbolininkus, bet kai tau reikia siekti rezultato, tu imi vis tiek tuos, kurie yra geriausi. Ir tas skilės reikia kamšyti ir matom, kad na, jaunimas ne visą laiką patraukia, kaip ir minėtas Dubickas, tai tikrai čia na, kalbos kalbomis, o realybė yra visai kitokia. Jūlas, aš jau dar yra ką veikti ir U20 rinktinėje. Prisiminkime, dar nekalbėjome. Apie... Tai dabar norėjau ir pereiti. Taip, tai vat, perėjimas ir klausimas tada, ar dirbtinai reikalinga temti jaunuoliai prie pirmos komandos, prie nacionalinės rinktinės, ar vis tik, jeigu ten yra spraga, tada suprantama. Na, nėra ten vyresnio tokio lygio žaidėjo, tenka imti, aišku, iš jaunimo komandos, viskas tada logiškai suprantama. Bet jeigu turi toje pozicijoje tam tikrą vakumą ir neleisti žaisti už U21, o laikyti ant suolo, apie tą taip pat diskutavom, ar yra prasmė? Manau, kad ne. Ir aišku, yra Utkus ir Šatkus rungtyniau, turbūt tu ką veikti net su ta Šiaurės Airija, turbūt sėbėjote rungtynės. Žiūrėjau... Deja taip. Deja taip, taip. Na, vėlgi, sunku ką pridurti. Žaidimo nebuvo, rezultatas daugiau negu neigiamas, nors ten Šiaurės Airija, na, kaip ir nacionalinė, principas tas pats. Čia galima buvo praleisti 3-4 įvarčius, ten praleidome, žaidimas tie galva tikrai nėra geresni, bet sugebėjo pelnyti įvarčius, mes elementariuose situacijose klystame, vėl tas techninis brokas badė akis ir taip toliau. Tačiau ką noriu pasakyti, kaip pavyzdyti Varšatkų, įveskime tenai, jūs galvojate ten labai blizgėtų, spindėtų? Ne, ne, nes į tą pačią aplinką. Būtent, į tą pačią aplinką, kada patenki, tau na, parodyti savo pliusus yra sunkiau. Tikrai yra sudėtingiau, nes aplink atsiranda na, nesusipratimas ar sunkiai gal žinai, ką darys tavo kolega, vėlgi, na, tikrai yra ten tų daug niuansų. O kada ateini į komandą, kur šalia yra žaidėjai, kurie gali ramiai palaikyti kamuolį, kurie atlieka tas funkcijas savo pozicijose, kurias reikia atlikti, tą daro kokybiškai, tu tame plane visiškai kitaip atrodo ir tu augi kartu su ta komanda. Taip kad čia, aš manau, dar įmanoma tikrai kaitalioti. Tai yra Šatkus pagal savo amžių, jeigu gali žaisti, kaip pozicija ir prieš stiprias rinktinės U20, ir ten
atitinkamai, na, kada gali žaisti ir turėtų žaisti ir nacionalinė rinktinė. Tai čia mes kaip ir kalbėjom, vat, ispanai ar neturi ten Gavi, įmeta ten 17 metų, ten, tai mes ir šnekėjom, atsimenu, kad žurnalistų tarpe įmes tą patį Gavi į Lietuvos rinktinę ir nieko tu iš jo ten negausi, bus toks pats, bus ten, matysis tie techniški ar ne dalykai. Epizodais. Taip, epizodais, bet jisai bus toks pats, iš esmės žaidėjas. Jis nesuriš ten. Taip, taip, o kai tu išleidi šalia Busquetsai, yra šalia Tiago Alcantaros ir ten taip toliau, tai na, tau ten iš esmės gavai atidavai, dengiesi, artimiausia pamatėjai ir žaidi tą futbolą, kurį tu esi jau įpratęs, lemasi jau ten jau įkaltą, tau jau ten naktį atsibūdęs, jau žinosi, kur ten ką tą rombą, kokį ten trikampį padaryti ir taip toliau ir tiesiog žaidi. Tai dabar paimkim vietoj Gavi, paimkim Karolį Uzielą. Kaip jisai žaidžia Žalgirį ir kaip jisai žaidė Šiaurės Airijoje už jaunimo rinktinę. Tai iš tikrųjų gal pereikim prie tos jaunimo rinktinės, nors labai to nesinori daryti, bet tikrai trumpai. Pasistengsim trumpai, bet na, košmariškas žaidimas, visiškai komandinio žaidimo nulis ir Karolis Uziela, kuris kapitonas ir turėjo būti lyderiu, tai tikrai daug irgi klydo ir na, ten net nežinau, ką ten kalbėti apie tą žaidimą, kai na, iš keturių įvarčių trys realiai iš baudos aikštelės krenta, ten 11 metrų baudinys irgi buvo uždirbtas, kad na, tarpai tarp gynėjų ir saugų linijos didžiuliai. Toks komandinės gynybos na, nebuvo visiškai. Antras įvartis mūsų kylantis žvaigždė Armulas, kuris buvo ir Lisabonos Benfikoje, tai kaip jis pateko į tą Benfiką buvo paslaptis ir dabar lieka paslaptis, kaip jis pateko į tą Benfiką, nes klaidos, ypač žaidžiant už jaunimo rinktinę, praranda kaulį krašte, leidžia varžovui įsiveržti į baudos aikštelę, tada vos ne graikų romėnų imtynės, ta nuverčia, nu, kažkaip na, tikrai tragiškas žaidimas ir ką aš net pasižiūrėjau, na, turim mes Marius Stankevičių, kuris čia laikomas, kai kurie treneriai teigia, kad jisai pats perspektyviausias yra, tai ką jisai kalbėjo prieš rungtynes ir kai sulygini ką pamatai aikštėje, tai kažkoks, na, nežinau, būtų jokinga, jeigu nebūtų graudu, jisai pasakė, kad mes norime toliau eiti per žaidimą, nes turime žaisti futbolą. Ir, sako, galėtume pabandyti išnaudoti savo persvarą, stengintis juos nuvarginti puolimo grandyje išlaikant kamuolį. Apie kokį kamuolį mes ten kalbam? Ten traišiau, net te, airių žurnalist, iš tie komentatoriai net juokėsi balsu. Įžaidinėjom tą kamuolį visą laiką vartininko aikštelį. Jau dabar net pradėjo gynėjas atmetinėt įžaist vartininkų ir, nu, nemokam mes to daryti. Tai aišku, treneris patobulėjo tiek, kad nuo rungtynių su ispanais ir su rusais, kad jau kai su ispanais kalė iki paskutinių minučių tą įžaidinėt vartininko aikštelį, tą kaulį nors nemoka. Nei vartininkas kojom žais, nei gynėjai. Tas pasarmalas jau buvo na, fiziškai išsekęs visiškai. Saugai nespėjo net išeiti tą kaulį įžaidinėję ispanai perima. Tai dabar jau apie 35 minutę jau nustojo tą kaulį įžaidinėt, kai pamatė, kad na, iš to 20 metrų tu nenuini su tuo kamuliu. Tai Stankevičius nuolat teigia, kad va čia dabar išmokinsiu žais futbolą. Mums futbolą žais. Pagrindinis uždavinys futbolą žais. O to, ką čia krepšinį žaidė, ar ką ten žaidė, nesuprantu. Tai tas tie patys Šiaurės Airiai, pasižiūrėkite jaunimas, atėjo mūsų puolėjai prie baudos aikštelės linijos, jie meto kamulį iš karto daugiau ploto, meto ilgą perdamą ties centro linijos, atsikovojo kamulį ir eina taka, o mes įžaidinėjom ir įžaidinėjom, na kažkoks žaidimas, nesakau, man to visiškai to žaidimo nu, nebuvo ir pats Stankevičius pasakė, kad, na, kad beveik gėdingų pavadino rezultatą, bet žaidimas tai buvo dar tragiškesnis. Aš tai reiksiu prie to, ką mes jau ir esam apkalbėję jau prieš tai buvusiuose iš tikro laidose, kad ne U21 treneris turi mokinti štai tuos dalykus, ne U21 rinktinėje žaidėjai turi mokintis, kaip sako, žaisti futbolą, mokinti žaisti futbolą žemai, jeigu nėra to proceso nuo pat apačios, jeigu vartininkas tik tai 20 ar 19 metų pirmą kartą pradeda įžaidinėti tą tokį normaliai kamolį ir tu jam pradedi bražyti, na, tai čia juk irgi labai ilgalaikiai procesai ir čia net ne kiekvienas turi gabumus tam atlikti, čia turi nuo 11, ten, nuo 12 metų tu tą kaip džokerį vadinamą statyti ar ne į plotus kažkur į vidurį, kad tas vartininkas ateitų ir žaistų su kamuoliu ir tada tu gali iš jo jau tada kažko tai tikėtis, o jeigu tu staiga vat, pagalvoji, kad ai pas mane vat, tas žais kojam, nu, tai nežais, jeigu jis nežaisi. Jeigu klube to nedarai, jeigu neugdai savo vidaus sistemoje, tikrai nieko nebus rinktinėse. Na, kaip pavyzdys galiu pakalbėti trumpai apie Žalgirį B, nes tai yra jaunimas, kuris palaipsniui atidinėja į tas rinktinės ir tikrai bus tų jaunuolių. Tai kiek reikia laiko, kiek vos ne metų reikia šlifuoti tam tikrus kamuolio žaidimus nuo vartininko, bet tu turi turėti vartininką. Tai vėlgi ruošimas vartininko yra specifinis. Ir kada turi tą figūrą, dėlioji visiškai kitą žaidimą. Ir kaip pavyzdys, šiemet tikrai žvelgiant į tą tendenciją, jauni būdami toje pirmoje lygoje, žaidami su labiau patyrusiomis komandomis, mes sugebėdavome išeiti. Būdavo galbūt neužtikrinto žaidimo, bet tai yra procesas, tai yra ten, aš galiu tą daryti. Nes ten pralaimėsi, ten trečias ar penktas ar aštuntas yra jaunimo ruošimas.
pasiruošimas. Ir tada, kai matai tą postumį į priekį, štai tada rinktinėse gali ir jie taip žaisti. Bet prieš keletą metų, nenoriu minėti savo kolegų, kurie treniruodavo atitinkamo amžiaus rinktinės, aš stebiu rungtynės ir nepažįstu savo gynėjų. Sakau, ką tu ten darai, kai grįžo jie iš rinktinės. Paprastas atsakymas. Man neleido treneris to daryti, man liepė mušti įstrižą, kaip mėgstam sakyti, diagonalkę, ten ir kovokė tenai. 0-2 galima, 0-3 gerai, bet improvizuosi, pralošim 0-5 bus labai blogai. Tai vat ir gaunasi, kad rinktinėse ir stabdo tam tikrą tų jaunimo, ką tu ruoši klube, tu to nematai rinktinėje. Tai vėlgi sutitinka. Ir kada yra treneriai, jie aišku atsirinkinėja savo, vadinkime taip, žaidėjus, kaip jie mato tą futbolą, kaip jie supranta jį, ką nori matyti aikštėje, ir jeigu rezultatas yra labai svarbus, kad nepralošti 0-5, pralošti 0-1, tai atitinkamai ir pasirinkami žaidėjai. Bet jeigu nori kurti, turi tada galvoti. Tai, žinoma, ką tu kalbi, tai klube treneris treniruoja futbolininkus. Taip. O rinktiniai ruošia rungtynėms. Tu gauni tos žaidėjos kelios dienos prieš rungtynės, tai ką ten pakeisi ir tu neišmokinsi jo kojom žaisti. Per dvi dienas. Mokinsi to perdavimo, nes tikrai buvo grūdų žiūrėti, kad tu nepadaro perdavimo, tai tu neišaidinėjai. Tada ieškok išeičiu, dabar tas pats per tą patį ir, na, Stankiavičius. Tai gal tada turi kviesti, tada tu, pavyzdžiui, turi 5 vartininkus, ar ne, kuriuos tu stebi. Tu nori, žinai, kaip tu žaisti, tai gal tu pasirinksi, kuris yra ten koks ketvirtas, tik tai ant linijos ar ne, bet jisai yra geriausias kojom, tai gal tau to reikia, tai jeigu tu tada ir jį statysi. Komanda ar tu modeliuoji žaidimą, kad žaisi pirmu numeriu, tai tau nebus smūgų 15 į vartus, ten gal vienas kartas kur šalia vartų, bet tu turėsi žaidėją, kuris kojom tau pradės atakas tiksliai. Na ir paėmus dabar, na, Stankevičius visą laiką kalba, na, jis tikrai gerai kalba, ne, grįžo čia iš Italijos, legendinis mūsų futbolininkas, tai sako, na, įdiegta meilė, ar myli futbolą, žaidžiam futbolą ir taip toliau, tai kartais tokie nematomi dalykai yra vyksta aikštėje, ką tu pastebi, tai matai, kaip pavyko įdiegta meilė kabutėse futbolininkams, vienas išėjęs po keitimo nusiplėšė marškinėlius ir eina į rūbinę iš karto, nežiūrėdamas, kaip toliau seksis jo komandai, o kitas pavyzdys, tai iliustravo, neminėsiu už tų žaidėjų pavardėm, bet tave pakeičia, jisai išeina už savo vartų galinės linijos, tuo metu į Lietuvos rinktinės vartus yra skirta labai pavojinga bauda, po kurio ir po tos baudos ir įmušė įvartį. Jisai eina pro galinę liniją, jis net nežiūri į aikštę. Tai apie kokią meilę futbolui mes galim kalbėti, kai žaidėjai va taip elgiasi, tai tu net būdavo, nu, kad ir treniruotėje tu sustoji ir žiūri, kaip toliau tavo komandoje sekasi, ne, jeigu tu ten tuo metu pakeistas. Dabar Bucus nusivė ir einu, vienas į rūbinę, kitas pagaliai galinė linija, tai turim, ką turim. Dabar dvejos rungtynės nuo Rusų 3, nuo Šiaurės Airijos 4 gavom, 0-7 per 2 rungtynės, tie patys Šiaurės Airijai per vienas rungtynės primušė dvigubai daugiau negu iki tol buvo. Įmušė tie Šiaurės Airijai nuo tos pačios Maltos. Buvo pralaimėję 1-4 ir tikrai, na, kažkoks, na, labai prasta situacija, prisiminkim, kad praėjusiam cikle 10 taškų net surinko U21 rinktinė, buvo 3 pergalės prieš outsiderius San Marino, bet buvo ir graikai čia 2-0 nugalėti, ir su Škotija buvo lygiom sužaista 0-0, ir dabar tai tik galim pasvajoti apie tokius rezultatus. Ir dar man vienas dalykas, kurį aš pasižymėjau, kuris, na, labai nepatinka tikrai, kas vyksta Lietuvos futbolo federacijoje ir aplinkų, ir treneriai, na, ir visi treneriai, jaunimo, vaikų treneriai apie tai kalba ir kuo toliau tuo garsiau, nes, na, laidoje įvartis, ko gero, pirmą kartą paviešinom, kad, na, Marius Stankevičius jaunimo rinktinę kviečia ir savo sūnų. Tas sūnus, na, žaidžia už Dainavos B komandą, dabar vėlgi be žaidybinės praktikos, paskutinį kartą sužaidė spalio 24 dieną, ir jis visą laikymomas į rinktinę, bet jo neleidžia žaisti, tik tai su estais draugiškos rungtynėse buvo išleidę, tai, na, vėl toks gaunasi, kad tu imi sūnų vien tam, kad jisai, na, įsivysi trauktų, kad tu 21 rinktinė. Turėjom tokį pavyzdį, Valdas Urbonas žentą pastovi kviesdavo rinktinę, negano to, kad kviesdavo reguliariai, leisdavo žais po keitimo, dabar vėlgi sūnų traukti ir tikrai, tausime, aš to vaiko nematęs, aš negaliu pasakyti, kad čia nepelnytai, bet kiek tenka kalbėti su jaunimo, su vaikų treneriais, tai visi už galvų susijėmė ir sako, na, čia iš tikrųjų tas iš tų pavyzdžių, kur, na, nuo sovietinio laiko liko, kad savus traukiam ir, na, pastaruoju metu teko daug kalbėti su buvusiais Lietuvos jaunimo rinktinių treneriais, kurie nacionaliniai rinktiniai štabe yra dirbę nemažai ir tikrai, na, žinomi treneriai ir sako, žinomi kaip futbolininkai taip pat ir taip visą laiką ir visiems išeina tas pats ant kalbos, sako, na, kaip galima sūnų imti rinktinę. Tai, žinot, ir su visais, kiek kalbėjau, nu, buvo 5-6 žmonės, tai du variantus atsakė, sako, jeigu jisai pats rimtų savo sūnų rinktinę. Tai sako, vienas variantas atsakymų buvo, imčiau, jeigu jis visa galva būtų geresnis už kitus. O antras variantas buvo, imčiau, jeigu jisai dviem galvom būtų geresnis už kitus. Tai vat matom, kad vat kartais susidaro toks įspūdis, kad vat čia laukiam legendiniai futbolininkai grįžtų, Tomas Danilevičius, Marius Stankevičius, o niekas
nesikeičia ir kaip jie patys keikdavo tą Stasį Stankų, kuris na jaunimo rinktinės dėliodavo ant popieriaus arba pagal tėvų pinigines arba pagal agentų dar kažkokius užmojus, tai niekas šitoje federacijoje nesikeičia ir matom, kad na ir Vakanario Žydrūno Buzo sūnus žaidžia už 19 visas rinktinės pagrinde ir žaidė vienas žentas, dabar sūnus rinktinėje būna dėl CV, tai tikrai na tas toks sovietinio mes neatsikratom, nors čia legendiniai, bet kai vienas treneris, buvęs Lietuvos rinktinės treneris gerai pasakė, sako, jūs šie sporto žurnalistai, sako, visą laiką pučiat ir pučiat burbulą, legendiniai futbolininkai, Danilevičius, Stankevičius, Danilevičius, vis legendos, sako, prieš tų legendinių futbolininkų Lietuvos rinktinė ir pradėjo pralaiminėti Farerams ir Lichtensteinui. Na, čia gal jau kita tema, bet dar šiek tiek grįžtant prie tavo to pasakymo dėl galva didesi, kad turėtų būti geresni, tai aš labai gerai atsimenu, kai dar pačiam teko labai jaunam dar būti ir pradėti dar ten karjerą tik tai Žalgirio dubleriuose ir tuomet buvo Žalgirio vyriausių trenerių būtent Igoris Pankratjevas ir jo sūnus buvo antroje komandoje ir tikrai buvo irgi geras toks vidurio gynėjas. Ir labai visi stebėdavomės, net kodėl neima į pirmą, nes jau kaip net ir jūtus žiūrėdamas, kad jau ten kelis jaunuolius ten po to ir mane, dar ten kitus jau pradėjo jau irgi jungti prie pirmos, o tos sūnaus niekaip, nors tikrai žaisdavo gerai. Tai paskui irgi, kad paskui kažkaip išsikalbėta buvo, na, kad tiesiog treneris nenorėjo to interesų konflikto, nenorėjo taip, ir net kur jau tikrai visi aplinkui sakė, kad na, jis jau vertas ten būti, bet net vis tiek dar sakykime, taip nepušino to dalyko, taip pat atsimenu labai gerai su Luku Kochanausku teko žaisti, kai jis dar buvo labai jaunas, tai ten jo treneris Rimvydas Kochanauskas, pas kurį tikrai tėtis taip tekė ir man dirbti, tikrai smagus, labai griežtas, bet labai teisingas treneris, tai linkėjimai, jeigu žiūri, ir tikrai atsimenu, kai Lukas dar labai jaunas, ten kokių 16, ten už Vietros dublerius ten pasijungdavo žaisti, jis ten nestreniruodavo pas mus, bet duodavo į rungtynes ten tuo metu, tai ten tokių epitetų sulaukdavo ir ten nenorėdavo duoti. Nuo mažens atsimenu, kadangi Lukas šiek tiek jaunesnis, bet visie, kad eidavo prie vyresnių treniruotis. Ir brolis vyresnis buvo taip, Vietroj. Velnių gaudavo daugiausiai. Nuo visų, nuo trenerio žaisdavo galvą geriau tarp savo bendraamžių, bet vis tiek būdavo akcentuojama tai, ką jis blogai padarė. Ir atsimenu vėliau ir dar su Rydu Kochanausku kalbėdavau, kad kam tu įspau sūnų. Už tai, kad noriu, kad dar geriau žaisdavo, ta prasme, dar geriau, kad maksimumą įspaustų. Tai čia tik tai, kiek matydavo, kiek namuose atsimdavo. Tai va, ir yra tokių blogų pavyzdžių, pavadinkim, ir aš man iš vienų blogiausių pavyzdžių, tai va, kas tai, tas sovietinis mąstymas, sovietinis mentalitetas, kai Vilniaus Vietros trenerių buvo Aleksandras Tarchanovas, vienas iš žymiausių trenerių, aš buvau su sovietinio bloko, ar dabar iš Rusijos, ir įsivaizduokit, žaidžiam rungtynės Baltijos taurėje, kai tada pradėjo buvo tik sukurta Baltijos ta lyga ir mokėjo, ir kelionės apmokėjo, ir premijas mokėdavo, na ir, pavyzdžiui, ten žaidi prieš Talino Floras svečiuose, 3-0 pirmauji, ir 85 minutę būtinai išleis savo sūnų į aikštę, būtinai, nors jisai ten antroji komandoj, kažin ar galėtų į pagrindą patekti. Bet premiją išmoka, ar pinigai šeimos biudžetą. Tai va, taip ir būdavo, ir visur jis tą vaiką tampydavosi paskui, ir visur kišdavo, ir kai matydavau, kad na, labai bloga situacija, kad jis ten niekaip negali žaisti, tada jis sakydavo, ai, jis čia portugališkai moka, tai brazilam vertėjauja. Surasdavo, kur įdėti. Bent jau taip. Dabar mes keliaujam dar trumpai į reklamą, o po to sugrįšime su užsienio dar šiek tiek naujienom peržvelgsime įdomybės, kas vyksta apskritai kitose atrankos grupėse. Tikrai yra įdomių rezultatų ir bus šį savaitgalį labai svarbių mačių. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su Malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Tik sugrįžtame į laidą Įvartis, dar porą jūsų klausimų ir tada jau, kaip ir sakėm, keliausim prie tarptautinio to futbolo, bet yra klausimas, ar Lietuvos futbolo federacija atleis Marių Stankevičių iš U21 pareigų, ką tik kalbėjome būtent apie tą jaunimą ir taip toliau apie tos rezultatus, tai
Na, dabar tai gal dar neatleis, ciklas dar nėra pabaigtas. Ir šiaip net nežinau, ar Marius Stankevičius gali būti atleistas, ten geri santykiai turbūt su Tomu Dalilevičiumi ir taip toliau. Vėlgi čia net nežinau, aš net neturiu dar dabar nuomonės, tie rezultatai be abejo netenkina, bet žiūrint į jaunimo tas rinktinės, tai mane dažniausiai labiau tenkina pats procesas ir žiūrėjimas, kad kas iš tų žaidėjų gali ateiti į aukštesnį lygį ir taip toliau, o ten tie rezultatai tame lygmenyje manęs nelabai domina ir man net pavyzdžiui, kai ten treneris komandos pagrindinis sako, kad reikėjo to žaidėjo ten U21 komandai, na tai jeigu ta žaidėjas jau visiškai nefiguruotų pagrindiniai komandai, tai tada aš suprantu tą tokį, nu, bet jeigu tau ten 50-50 ir tu galvoji, kad tau gal bent 20 minučių ar pusvalandį jisai gali duoti pagrindiniai komandai, tai tada aš visą laiką būsiu už tai, kad jisai jau būtų pagrindiniai rinktiniai, o ne jaunimo. Nebent pačiam žaidėjui kartais, aišku, yra geriau žaisti 90 minučių. Bet. Iš žaidėjo pusės taip, tačiau kalbant iš trenerių pusės jaunimo visi mes per dažnai kapojom galvas dėl ten pavykusio iškelto to tikslo įvykdymo ar neįvykdė, visi tai, kaip priminėjai, yra procesas. Ne, duokim tam treneriui, nu, normaliai įsivažiuoti. Marius atvažiavė šią su savo vėl žaidimo supratimu, su savo žaidimo filosofijos, tai ruošia komandą, galbūt nepavyko dabar, tačiau palikime jam laiko ir atsities ir pabandyti, na, dėlioti galbūt savo žaidimą kitame cikle. Dabar vėl pakeisim kažkuo, vėl ateis treneris vėl, na ir tam jaunimo procese irgi vyksta chaosas. Tai po to negalim visko stabilizuoti ir prie nacionalinės rinktinės. Tai leiskime. 5 rungtynės ar 5 rungtynės būtent, labai didžiulis ten katalizatorius. Marius vis tiek ten ilgai prabuvęs vakarų fronte, ten to futbolo matęs tikrai visiškai kitokio. Ir čia leiskime dirbti, na, leiskime. Šį kartą galbūt ten taip rungtynės vienos kitos prastesnės, kai kur matome ir gerų epizodų. Bet manau, palikti reikia ir turi dirbti žmonės. O po tikrai to... jo neatleis, nes na, vidury ciklo dabar imt kaitalio trenerius, ypač jaunimo rinktinėse, tai čia yra nesąmonė. Tikrai iki ciklo pabaigos jisai bus ir tikrai... Na, kaip ir minėjai, Ervinai, ten geri santykiai ir ten visi, na, užburti tos Stankevičiaus kalbų ir, žinot, na, legendinis futbolininkas grįžo dabar padėti Lietuvos futbolui, tai, na, patirties jisai kaip treneris nulis, treniravo ten penktos lygos komandą, kur tas pats sūnus irgi buvo toj komandoje, čia atvažiavo, matom, kad, na, jam sukurtos tokios šiltnamio sąlygos, iš karto davė U17 treniruoti, jam U17 nepatiko, tada nacionaliniai asistentų, dabar U21 paduota, nors dar jis neturi net UEFA Pro licencijos, tai LFF, kaip visada, sugeba padaryti išimtis ir kad jisai dabar laikosi tą UEFA pro licenciją, tai leidžia treniruoti. Na, tikrai visos sąlygos jam padarytos ir tikrai jisai liks ir nieks jo netleisdinės. Toliau keliaukim, kaip ir sakėm, į futbolą, tą, kuris dabar vyksta, karščiausias, be abejo, rinktinių, tie visi langai ir, na, negalima praleisti, mes turime tą tokią tradicinę savo rubriką ir šį savaitgalį, tai turbūt įdomiausios dvikovos vyks. Na, sakyčiau, turbūt A ir B grupėse bus labai geri mačai, kur Portugalija žais su Serbija. Čia mačas dėl pirmosios vietos. Portugalams iš esmės tame mače užtenka lygiųjų. Jie labai ir nepersistengė praėjusio turo mače. Ten ir tokia sudėtis tokia buvo eksperimentinė, gal labiau sakyčiau, su Airis, nes žinojo, kad net ir laimėjus tą dvikovą vis tiek, bet kokiu atveju lygiųjų užteks. Arba tu sužaisi lygiosiomis ir tau užteks lygiųjų, arba laimėsi, vis tiek tau reikės lygiųjų bent jau minimaliai su Serbais paskutinėjame mače. Tai iš tikrųjų bus įdomus mačas ir tuo pačiu ir B grupiai panašiai scenarius dėliojasi. Ten mūsų broliai, taip vadinami, iš Sakartvelo nukovė švedus, ar ne? Ir sumaišė kortas. Taip, ir paliko atviras duris ispanams, aišku, jie patys gali išspręsti problemas. Ir manau, išspręs, bet faktas tas, kad na, tam tikra tokia intriga kiek užgeso, nes na, ispanam pakanka lygių. Taip, ir dabar ypatingai aš sakyčiau, kad jeigu švedai būtų atvažiavę su tuo pranašumu, taip, jiem būtų užtekę lygių, žinom, kad švedai mėgstanti ir mokanti komandą žaisti tuo antroju numeriu, ten yra Isakas, ten bėga kaip paleistas nuo grandinės, rūksta, ten su tuo kamuoliu žongliruoja į visas pusės, tikrai fantastiškas futbolininkas, tai sakyčiau, kad būtų labai daug problemų, o dabar tai jau bus turbūt švedam sunkiau. Man tai čia didžiausia sensacija kol kas atrankos turnyre, nes na, lemiamos rungtynės tokios, na, tikrai laimė prieš Sakartvelą, ar tu daug ramesnis būsi, daug daugiau šansų turi užimti pirmą vietą, nes antrą užėmus tavo 50-50 šansai po to patekti į pasaulio čempionatą. Čia dabar prašau, didžiulė šventė Sakartvelė, teko bendrauti su Sakartvelo sporto
miesto žurnalistais, tai na, jie patys, na, apakė, liaudiškai tariant, ir na, didelė šventė, Batumyje stadionas, naujas atidarytas stadionas ir sugeba tokios šalys, na, tikrai netartutingiausių esančios. Taip pat yra ir klausimas, kaip sugeba gruzinai pasistatyti stadioną, tai reikia pasakyti, kad čia žaidė Batumi, o mes vat, neseniai kaip tik lankėmės visą Kartvelę, Tbilisyje, ir ten Tbilisyje yra dar įspūdingas stadionas, ten be abejo su takais, jisai toksai jau yra lengvai atletikai pritaikytas, tas daugia funkcinis, bet tikrai nauja irgi pastytas įspūdingas stadionas. Ervinai, jeigu neklaisu, 2018 metai, kai Lietuvos rinktinė žaidė draugiškas rungtynes su Sakartvelu, tada prieš Armėniją laimėjom 1-0 ir pralaimėjom Sakartvelui 0-4, ir tada treniruotė, oficiali treniruotė išvakarėse ir atėjo stadiono, aš neatsinu to stadiono pavadinimo, ar ten na, direktorius to stadiono atėjo ir jis taip, na, nusiminęs, toks, sako, na, aišku, čia pas mūsų stadionas, 26 ar 28 tūkstančiai žiūrovų, puikus stadionas, toks tikrai gražus stadionas, ir sako, ai, galėjo žaistam kitam, ten 50 tūkstančių talpina, šitas, tai žinot, mažas čia toks, sako, ai, aš tu taip labai nepergyvenk, sako, žinai, labai neblogas stadionas, sako, statom naują, sako, Batumi, bet žinai, sako, ten tik tai 15 tūkstančių bus, sako, mažiukas toks, tai 15 tūkstančių, sako, žinai, sako, pas mus čia ta korupcija, tai sako, didelių ir nepastato, aš taip stoviu, galvoju, nu jo, žinai, sako, kaip pas jūs situacija, pas mus korupcijos nėra, sako, kaip pas jūs situacija, sako, o, aš žinau, gerai, sako, tai jūs Europos Sąjungos, sako, tikriausiai jau prisistatėt stadioną, tai sako, kur stadionas, kol FFF stadionas, jau kiek ten vietų, nesakau, gal FFF stadionas, kuva Senvagės neseniai atidarė, anu stadionas yra, Fabijoniškėse stadioną turim, jūs taip klauso, sako, a, vardu, tai gerai, kad nepaklausė, tik nepaminėjai, kad rinktinį negali žaisti ir net alygą negali, tai paklausė, ir jisai sako, o tai sako, aš atsinu, esu buvęs, sako, Vilniui Žalgirio stadione, bet sako, man atrodo, jūs ten, tipo, nu, nefunkcionuoja. Sakau, ne, jau sakau, ten sakau, sugriautas jau buvo. Senas pastatas. Buvo trečdalis stadiono likę ir kaip tik tom dienom buvo nufilmuota, kad stadione, Žalgirio stadione buvo stirnai bėgus ir lakstė. Sako, jo, kažkur mačiau, tas Kartvelas pasako, sako, jo, kažkur mačiau internete, kad sako, Žalgirio stadione žolės jau didelės užaugo. Sakau, ten ir medžiai jau užaugo ir stirna laksto. Jis taip pažiūrėjo į mane ir tai su tuo kaukazietišku akcentu. Šutnik. Išverti, sako, na, šmaikštuolis. Ir nu jo, tai tu stovi taip ir galvoji, dieve, dieve, kur mes gyvenam. Kalbant apie dar mūsų grupę, irgi ten bus įdomus mačai. Šiaurės Airiai žais su Italais ir Šveicarai namuose priims Bulgariją. Tai čia įdomu, kad varžysis Italais su Šveicarais ne tarpusavį, bet varžysis, kas daugiau įmuš. Ir dabar šveicaram reikia iš esmės dar daugiau įmušti, nes jie dviem įvarčiais atsilieka. Įvarčių santykis Italų yra gilesnis, plus 11, Šveicarų plus 9. Tai iš tikrųjų nebus lengva, bet vertinant tai, kad Šiaurės Airiai turbūt ypač namuose žaisdami praleidžia nedaug ir yra toks kietesnis riešutėlis, tai italams gali būti sunku ten daug primušti. O šveicarai namuose, žinant, kad bulgarai tokie vis tiek, kai vieną antrą gauna ir dar žinant kitus reikalus. Federacijos sirės 100 tūkstančių, gerai permuš. Jas atveš didesnį lagaminą. Man atrodo, šveicarijos bankai dabar geriau stovi jau čia negu italai. Ten tiesiogi, nekai metu vyksta, ten įmuša įvartį, čia du. Važiuoja automobilį. Dabar Bulgarijos futbolo federacijos jiesa stovi su lagaminais pas vieną Italijos federacijos emblemą, pas kitą Šveicarijos emblemą. Okay, aukcijoną padaryt, žinai, kaip yra įbėjų ten kažkur tai perkė. Jie vakar tarpusai žaidė italai su šiais tarais, sako, nes komentuoti, žodžinio galiu įspėti tas problemas, 69 minutę realizuoti. Bet sumaišė sporto šakas, galvoju, kad reikia. Užteikia savo to firminio pašokinėjimo nepadarė. Nedarė ir prašo. Nedarė ir šveicarai pačiam gale ten dar. Labai geros rungtynės, kokybės prasme ir įdambos prasme tikrai super rungtynės. Taip, ir italai ten nepralaimėjo. Ten vėl toliau tęsiasi, ten jų tą nepralaimėtų seriją, ten jau nebesuskaičiuoja šių tų rungtynių, virš 40 jau berus, bet esmė yra tokia, kad na, gali tiesiogiai dar ir nepatekti, ir jeigu tarkim čempionai. Taip, ir mes atsiminam, kaip italams sekasi žaisti atrankinės tas play-offų, švedai gali priminti ir tie patys švedai dar antri, jeigu bus vėl suvestų, būtų visai įdomu. Jeigu taip sutaps, tai tada Roberto Mancini rūbinė išklyvos verkiančio bufono nuotraukas visą. Jo, jo. Nenorit, kad tai būtų. Ir kovokit. Gerai, ką, keliaujam dar trumpai tada į įdomybių rubrikoje, jau čia labai daug nieko neperžiūrėsim, nes tikrai jau laiko labai daug paskyrėm Lietuvos reikalams. Galbūt tik taip paminėkim, kad Xavi Čiavis jau iki galo, sakykim, taip sutvarkė visus formalumus, atvyko į Barceloną ir čia buvo paskelbta
tos 10 taisyklių, kurias čia taip visi po visą Europą pasklido, bet šiaip aš peržiūrėjau tas taisyklės, na, aš nežinau, Žydrūnas va gal geriau papasakos, irgi dirba su jaunimu, kurios irgi reikia kartais ir pamuštruoti, ar ne, tai man tai tos visas taisyklės tokios labai logiškos, žaidėjai turi atvykti 1.5 valandos prieš treniruotę, na, tai, okei, ten būna vieni nustato 45 minutės, kiti valandą, kiti ten galbūt labiau jaunimas pusvalandį, ar ne, nes taip. Vėl ten iš mokyklų atvažiuoti ir taip toliau, visi tie dalykai, bet čia žaidėjai jau... O Barcelonoje jau... mokinių nemažai yra. Na, tai yra, yra. Bet jie nesimoko. Jiems sąlygos truputį yra ten kitokios sudarytos. Bet aš kažkaip atsimenu, kai Aguero tik tai atvyko į Barsą ir labai stebėjusi, kad sako, atvažiuoju prieš tengi daugiau nei valandą, kaip City yra įprasta pas Pepa. Čia sako, nieko nėra, šviesas vos neinu ir sako, uždeginėju nei darbuotojų, nei žaidėjų ir sako, nesuprantu, kas vyksta. Tai paskui sakė, kad na, čia dabar paskuma nuo tokios taisyklės laisvė atsiai. Tai vat, man atrodo, kad čia tos taisyklės Javi Čiavis turbūt ir turėjo įnešti tam, kad na, bardakas turbūt buvo pas Kumaną ir todėl tos taisyklės turėjo būti, nes sakau, peržiūrėjau ten, na, trenerių štabas turi atvykti 2 valandos prieš treniruotę, tai dažniausiai treneriai atvyksta dar anksčiau, dažniausiai ten, jeigu dar Seras reikia Vergas kažką paruošti. Anksčiau negu valytoje, išvykdavo. Jo, ten vėguodavo, ten jo, uždegdavo ir užgesindavo. Toliau ten, kad žaidėjai valgo, tarkim, Barso sporto centre. Tai daug kur yra, galbūt ne visą laik, nebūtinai kasdien, aš atsimenu, Ajaxe teko irgi stažuotis, tai tie patys žaidėjai ateina valgyti ten, kur valgo jaunimo komandos, tai vėl jaunimas ateina ten U15, žiūri, o ten tas va, vakar čempų lygui mušė. Nu, tai įsivaizduokit jaunimui, kaip smagu ten gali pasisveikinti, ten kažką gal paglosto ten galvą praeidamas, ten koks žvaigždė, ten De Jongas, koks Delitas ir taip toliau, nu, taigi fantastika. Gal galėtas tai, meniu yra labiau suderintas, subalansuotas, ne taip, kaip to tinkime kontė, kai tie kečipuką majonezą su virsvoriais pusėje. Sparkling šitas gėrimus visus. Ir pavyzdys Lukaku, prisiminkime, kaip atvyko pas kontę, 8 kilai. 8 kilus numetė liekia kaip grezėdė. Mūsų įvačius įsakė, aišku, labai sunku, jis ten verkė, sypavo ir viešoje erdvėje, bet prašau, išspaudė. Taip ir čia, aišku, tas, kai Barcelonoje reikalinga, jaunimui pavyzdį rodyti, jeigu pirma komanda ten maitinasi valgo ir, kaip minėjau, tas meniu yra na, suderintas tau sportininkui. Nes kai vienas namuose valgo jaunuolis, na, žinome, tam... Na tai, dėgėjo, prisiminkim, į Manchesterį atvažiavo, tai vartininkų treneris po to išėjęs ir sako, tai sako, kaip jisai ten laikys ir trauk, sako, pasi racionas vien hotdogai, sako. Tai ir iš tikrųjų, tak, dabar, kai kalbam, jau mūsų kartai, jau pavadinkim mūsų kartai, mes tą praėjom treniruotėse, rungtynėse ir taip toliau, na, atrodo, viskas elementaru, taip ir turi būti. Na, dabar įsivaizduokit, pas Latožą pavėluoti treniruotę. Tai čia, nu, tai viskas, tu savaitę į save, nu, tada nu, išmesk iš visur. Taip, ir ten kiekvieną perdavimą duosi iš 101, duosi netikslų, tai vis tiek tavo vienas bus taip užakcentuotas, kad ten... Tai arba bus paprasčiau sėsi su odinėm keliam, kai sakydavo, sėdėsi dabar su odinėm keliam, tai reiškia, kad nuo suolo nepakilsi. Odinės kelias tam, kad nu, nenutrintum užpakalius. Ant atsarginių salelio. Kitą savaitę jau nebevėluosi. O dabar jaunimas ir prašau, Dembelė toliau gavo baudą, 3 minutes pavėlavo atvykti, nes dar kitas dalykas ir kodėl padaryta, na, prieš 1.5 valandos ar ten prieš valandą atvykti, nes dažniausiai ką, na, tai ir pavyzdžiui, po pirmos treniruotės ar ten po pietų eina miegoti, jie atsikėlė, ką, jaunius, atsikėlė prieš pat, kad... Fortnite'ą padaužo, jo, kad savo... tik į treniruotės pietų, tai tu atvažiuoji dar ten po žaidimį. Jaunimą pratina prie profesionalumo. Taip, tai tuo labiau reikia atvažiuoji, procedūras pasidarai, apšyli geriau, taip toliau ten, nu, normaliai pabendrauji galų gale su komandos draugais, ta tokia atmosfera visai kitokia. O baudas tai iš tikro yra ir eksponentinės tos vadinamosios Barsos klube, tai pavėluoji vieną kartą, antrą kartą dvigubėja, trečią kartą trigai ir taip toliau, tai ten yra buvę istorijų, kai ten po 10 000 jau Hebrytė į sezono pabaigą lenkia, tai be abejo ten uždirba tos pinigus, bet vis tiek, kai tokios sumos paskui... Žiūrėk, tokiom baudom Barsą ištrauks iš finansinių problemų. Jo! Visi sakė, karpysim... Kedarą, kad vadykite... sakė, karpysim algas, tai ne, va, baudu. Būdavo ten apsaugos, jeigu neužsidėdė baudą, ten pašilmelį atsimenu, būdavo pas trenerį, kad jeigu būtai nevalyti, jeigu normaliai ten sakydavo, nu kur, nu tai ar tu sakydavo, matei, kad ateitų koks nors groti su smuiku ar su gitara ir gitara būtų visa purvina, ten žinai, ateitų. Nu, tikrai neateina, taip tai sako, ir čia tavo įrankis. Tai va, tai tokie visi dalykai.
Na, dar keliaukim į porą įdomybių, tai kad Polis Pogba gavo traumą ir krenta iš rikiuotės porai mėnesių. Ir Anglijoje taip vieni irgi juokais pašėpė, kad čia gali ir gera naujiena būti, nes pastaruoju metu nelabai Ole rasdavo jam vietos, bet daug kas iš tikrųjų susirūpino, kad tokioje paprastoje situacijoje, ten buvo ir video, smūgiavimas visiškai paprastas, tai ar ten Pogba neapšilo ar dar kažkas, bet na, pastaruoju metu tikrai ir jo žaidimo ta kreivė ir matosi, kad jis kažkoks vėl nesuinteresuotas tuo žaidimu, tai du mėnesiai tie galbūt leis šiek tiek pravalyti smegenis, pagalvoti, bet aš galvoju, kad sausi netgi gali būti, kad pagalvos jisai apie galbūt ir naujo klubo paieškas. Gali visko būti, nes man atrodo, kad laimėtų ir tie, jeigu Pogba neliktų Old Trafford'e, nes na, ir jisai ten visi išreiškė nepasitenkinimus, dabar ir lygtais pareiškė, kad norėtų pratęst kontraktą, bet brangiausiai apmokamų Premier lygos futbolininkų, tai jeigu tu nori tą brangiausiai apmokamų, tai tu parodyk ir žaidimą, kad tu esi vertas to brangiausio titulo ir man atrodo, Manchester irgi matom, kad na, visą laiką kažkokie už aikštės ribų yra tokie konfliktai, konfliktėliai. Ir jau netgi jie išeina į viešumą, ten Pogba tik tai atsišaudė dėl to, kad sako, na čia fake news ir čia bando antraštės laikraščiai spausti, iš to nieko ten nėra, bet matom, kad ten tikrai nėra gera atmosferos. Na ir keliaukim prie top žvaigždės, šį kartą manau, kad vieningai sutarsim ir Tautvydas išrinko ją, bet niek prieštaraujančių tikrai nebuvo, Rimantė Jonušaitė yra Lietuvos futbolininkė, rezultatyviausiai jau keletą sezonų Lietuvoje buvo, jinai Gintrai atstovavusi Mažeikiškė ir išvyko į nekur kitur, o į AC Milaną atstovauti tokiam garsiam Italijos klubui, na, vienam iš Europos grandų, vienam iš tituluočiausių klubų, tiek Italijoje, tiek apskritai Europoje, be abejo, čia moterų tam segmentui, bet irgi ten ta komanda yra tikrai gera, dabar trečioje vietoje, berods pasižiūrėjau, Italijoje užima trečią poziciją, čempionais netampa jie ten, dažniausiai ir būtent tas tokias šiek tiek žemesnės pozicijas užima, bet visa ta bazė treniruočių, visas tas investavimas vyksta ten didžiulis ir po truputį tas klubas nori tapti vis geresniu Italijoje ir labai smagu, kad štai lietuvė moteris, mergina dar turbūt reikėtų sakyti, 18-metė atliko štai tokį manevrą, kur vyrams tik tai pasvajot. Būtų balandžio pirma, būčiau pamatęs antraštės, būčiau netikė Būčiau tikėjęs tikrai, kad balandžio pirmos pokštas, o dabar na, fantastiškos naujienos ir na, aš niekad nebuvau kažkokio klubo, ten vieno klubo fanatų, ten, na, aišku, už Vilniaus Žalgirį visi sirgom, už Alytaus Dainavą, beveik visi iš esančių irgi sirgom kažkada, bet na, Milanas man kai ten būdavo Maldini, Barezi, Costa Curta, trys Olandai, tai da, tikrai buvo tas tuo metu mėgstamiausias klubas ir kai pamačiau Lietuvę su Milano marškinėliais, nu, čia buvo toks wow, fantastika ir tikrai tik tai sėkmės ir ten įsitvirtinti ir Italijoje jau turim dvi futbolininkės ir Liucija Vaitukytė žaidžia Italijoje, tai fantastika, na kas eina moterys išgelbės Lietuvą Lietuvos futbolą, tai tikrai tik tai sėkmės ir daugiau tokių pavyzdžių, kad ir tom pačiom mergaitėm treniruotis ir matyti, kad va tokius pavyzdžius, kad galima pasiekti, aš atsimenu 92-3 metai nuvažiavom su Alytaus komanda dar į Estiją, į turnyrą tarptautinį ir kai ten suvažiavo tų pačių Ešių ir iš Švedijos, vien mergaičių komandos, ten daug, tai būdavo įsivaizduokit, kaip mums buvo psichologiškai, kaip mergaitė žaidžia futbolą, čia dar net visą komandą subūrė. Tai, ir kaip ir tiek metų viskas pasikeitė ir prašau, turim dabar AC Milano komandoje Lietuvę, tai tikrai aš galvoju, reiks ištaikyti progą ir apsilaikyti Milano rungtynėse, bet ne to Milano, kur mėgau. Tai gali per abu, nes ten mačiau, kad irgi žaidė Rimantė vieną dieną savo rungtynės, prieš tai žiūrėjo ten Milano derbį. Tai, bet šiaip, na, tikrai talentinga labai ir Rimantė ir tekia matyti tų rungtynių, kartais nuėjau į pedagoginę, tam dabar liautam vadinamajam stadione, žaidžia Vilniaus Žalgirio ta komanda, tai tikrai ten tekia yra matyti Rimantė žaidžiančią, tai na, tikrai įsiskirdavo tokia polėja, mušanti daug įvarčių, ten virš 42 įvarčiai. Tai taip, virš 130 įvarčių jau yra įmušusi A lygoje moterų, o dar jai tik tai 18 metų, tai kaip pagalvoju, na, statistika tikrai įspūdinga ir dar smagu tai, kad Viaplay ir transliuoja, tai kartais tas rungtynes serijos A moterų, tai gal net bus, kad transliacijas, tai gal net pavyks ir pakomentuoti, arba bent jau pažiūrėtas rungtynes. Praneškia šansus. Taip, bus tikrai įdomu. Tai čia top žvaigždė, o toliau keliaukim prie raudonos kortelės, čia jau aišku į laidos pabaigą, aš tai savo ir raudono kortelę pradėjom nuo gražių dalykų apie moterų futbolą, bet perėsim prie nelabai gražių PSG komandos saugė 26 metų Aminata Diallo atsidūrė areštinėje, nes pasirodo, kad nuėjo su komandos drauge pavakarieniauti, o paskui buvo užsakęs, kad pora vyrukų sustabdytų jų mašiną, įsitemtų komandos draugai į lauką ir sulaužytų tiesiog kojas. Na, tai kažkas
kažkas nesuprantama ir dabar ten Keira Hamraoui yra ligoniniai, ten ir lūžiai yra ir taip toliau, bet viso to motyvas buvo tai, kad Diallo norėjo žaisti startiniai sudėtį, kurią komandos draugai užėmė, bet na, čia kažkoks kosmosas, iš tikro čia... Raudona kortelė nesibaigsia. Čia aš manau, kad baigsis teismais ir kaliūzė. Baudžiamoja ir viskas, ir dabar pažiūrėkit, tas tą huliganizmą, tas pats Lisabono Sportingo, dabar jau net per seniausiai baigėsi tos bylos, kur fanai įsiveržė į stadioną, tai dabar tik prezidentas, buvęs prezidentas pasakė, kad sako, nu, didžiausiai idiotai sporto pasaulyje, sako tie fanai, tai irgi gavo normalias laisvės atimimo bausmes, man atrodo, po 5 metus net gavo, tai čia irgi, tai tikrai sporte tokių dalykų, na, gerai, kad jie viešinami, nes kartais to ir nežinom, prisiminkim, didžiausias skandalai buvo, jau kalbėjom prieš laidą, sužinau, dailiojo čiuožimo atstovės, kaip susikapodavo, ar ten iki, na, vos ne iki žmogžudysčių, ten būtų... Su tom savo. taip, su peiliais perina, tai, na, tekia bendrauti su Klaipėdos Žuvėdros šokėjais, kokie būdavo dalykai, kaip, pavyzdžiui, na, konkuruodavo su Vokietijos komandomis ir Vokietijos komanda išeidama jau po savo pasirodymo ir taip, na, niekam nematant, viena šokėja, ten, pavyzdžiui, karoliukus taip nutraukia ir tu išeini šokto ten karoliukų pilnas parketas. Na, visokių dalykų, taip, ir nesimato tų dalykų, tai, na, tikrai negražus dalykai, tai sutinku čia raudona kortelė, bet raudona kortelė čia švelniausia bausmė už tokius dalykus gali būti. Aš atskirai savo raudonos kortelės neduosiu ir taip daug to negatyvo. Jaunimo rinktinė 0-4, nacionalinė rinktinė vos viena pergalė per visą atrankos ciklą, tai jau čia gana to negatyvo, tikėkimės pergalės prieš Kuveitą ir kažkaip taip optimistiškiau nubaigtos metus. Na ir taip, tai mūsų laida jau viskas priartėjo prie pabaigos. Ačiū visiems žiūrovams, kad uždavinėjote klausimus. Padėkosime ir mūsų rėmėjui Vyšį, kuris aprūpino štai šiuo vandeniu, tikrai irgi prireikė. Nes kiek čia pusantros valandos nėra labai lengva, tai tikrai ačiū ir ačiū jums, kad žiūrėjote. Mūsų laidos laukite kitą šeštadienį. Iki. Iki. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams.